Sveiki, sveiki, podcastas Dialogas vėl čia ir jūs girdite mūsų 58 epizodą, kuriame kaip visada kalbasi du psichologai, Vitalijus ir Gediminas, labas visiems. Ir šiandien kalbėsimės apie dialogus, kokie jie būna, kada mes susišnekam, kada ne visai susišnekam, kaip girdime vienas kitą, kaip galbūt negirdime ir apie viską, kas susiję su tuo. Kaip mes bendraujam, kaip mes būnam dialoge, kaip mes šnekamės, kaip mes galbūt ir nešnekėdami irgi bendraujam vienas su kitu, tai žodžiu apie visus tuos dalykus. Bet prieš tai norim padėkoti, kad yra žmonių, kurie pasiryžta paremti mūsų podcastą keliais eurais ir jūs galite taip pat tą padaryti, Contribui platformą ir prisidėti prie mūsų podcasto gyvavimo, nes mums tai svarbu ir padeda palaikyti čia gyvastį ir darbuotis ir investuoti savo laiką, nes visai nemažai to laiko čia investuojam. Tai ačiū visiems, kurie remia. Ir keliausim prie temos, Gedai. Ar nori kažkokį įvadėlį pasakyti į tą temą? Aš noriu sureaguoti tavo temos pristatymą, kai tu daug vartoji žodį mes ir temoje dialogas, tai pagalvojau, kad galima suprasti, kad kalbėsimės apie tai, ką čia mūdų darom, apie šitą podcastą ir apie epizodus. Tai noriu pasakyti, kad ne apie tai bus šitas epizodas bus apie pokalbius, galima būtų sakyti, ir pokalbio erdvė, ir kas joje vyksta, na ir tai kiti klausimai, kuriuos tai vardinai, ir kaip ten kažkas nesusiklosto galbūt. Bet jo, įvadėlį norėčiau tiesiog labai trumpai pasidalinti tuo, kas man buvo didis atradimas. Nu, vat vis beveik 3,5 metų darom podcastą ir aš tik dabar supratau žodžio dialogos reikšmę. Visą laiką maniau, kad tai yra dviejų žmonių pokalbis, pasirodo ne. Dviejų pokalbis yra duologas. Aš žinai, Vitaliau, kas yra dialogas? Ne, apšviesk. Va, čia yra įdomi dalis, kad die reiškia per, o ne du. Tai vadinasi, kad dialogas tada reiškia per kalbą. Kažkuria prasme tai ėjimas per kažką kalbos pagalba. Tai yra visai kita prasme negu tiesiog dviejų kalbėjimas. Tai man buvo didis atradimas šitas dalykas, kurį aš perskaičiu ir man taip kažkaip visiškai pakeitė tada ir mąstymą apskritai apie dialogą ir pokalbius ir na, kartu ir apie tai, kad na, mūsų paties podcasto pavadinimas pasirodo turi šiek tiek kitokią reikšmę, negu aš įsivaizdavau ir nu, tikrai pasirodė labai įdomu, kad tada nu, toks įgauna tas dialogas ne kažkokio tokio statiškumo tą savoką, bet tokio procesualumo, sakykime, kad tai yra ėjimas per kažką kalbos pagalba, kad kažkur mes einame žodžiais ir šiandien kažkur irgi čia eisim. Tai vis tiek girdžiu, kad neprašovėm su pavadinimu podcasto, tik turėdami savo užmanimą matyti neįsigilinom į terminologiją, bet taip gatvės paprastam žmogui, tai pasakyk, ką reiškia dialogas, tai turbūt galvos, kaip apie pokalbį tarp dviejų žmonių, tai vat, ką tu ir sakai, kad ta prasmė vat, prasiplečia, kai kažkas duoda kažkokių kitų kampų pažiūrėti į tą patį žodį ir visai tampa toks, tarsi kitaip patiriamas. Mhm. Ir žinai, man atrodo, kad čia galima būtų ir ant to užkipti ir na, pasakyti vieną mintį apie tai, kad na, dialogas nemaža dalim ir yra apie naujų prasmių atradimą ir paiešką, kad na, pokalbio ir dialogo galima būtų sakyti viena iš funkcijų, arba nebūtinai, kad iš funkcijų, galbūt procesas, kuris vyksta dialoge, arba vienas iš procesų, tai yra bendrų prasmių paieškos ir atradimai, perprasminimai tų pačių dalykų. Na, kai du žmonės kalbasi apie kažkokį vieną dalyką, vienas iš savo horizonto vienaip nušviečia tą dalyką, kitas iš savo horizonto nušviečia kitaip tą dalyką ir kažkaip dialogo metu tas pats dalykas įgauna kažkokias naujas reikšmes. Tai man atrodo, kad na, visai svarbu vien tą įvardinti apie tai, nu, vat, kas vyksta dialoge, kad kažkuria prasme jame vyksta toks prasmių išlaisvinimas ir kartu apsibrėžimas iš naujo. Jo, ar man atrodo, kad tai apie ką mes šiandien kalbėsim, tai sviruoja tarp tokio mokslo ir meno, kad yra mūsų
vienos temos, kurios nu, labai mokslinės, sakykime, apie atmintį mes kalbėjom, tai ten daug nu, neprifantazuosi dalykų. Ten kognityvinė psichologija yra kažkokie gana objektyvus duomenis tyrimų, taip toliau ir panašiai. Tai vat aš kai galvoju apie šitą temą, apie tuos dialogus, kad čia kažkas vat yra tarp meno ir mokslo, kad nėra kažkokių technikų labai ypatingų, yra žinoma kažkokių technikų, būtų aktyvus klausimas, dar kažkas, bet yra ir kažkas vat, nu tokio sunkiai nupasakojamo žodžiais, vat kaip mes būnam ryšyje ir čia jau prasideda nebe mokslas, o menas, vat kaip būti tame ryšyje, kaip girdėti kitą, kaip klausyti, kaip nu, dalintis vat, apie tas prasmes, ką tu ir sakai, kad rastusi kažkokios naujos prasmes, kad galbūt pasigilintų esamos prasmes ir panašiai. Tai man čia tokia ir meniška, man atrodo, tema, vat, kaip būti tame ryšyje. Nesu tikras, ką turi omeny sakydamas menas ir kai galvoju apie savo meno sampratą, tada nori nesutikti su tavim, kad tai yra meniška tema. Nu, aš menu laikau tokias vietas, nu, pavyzdžiui, psichoterapijos mokslas, psichoterapija, man atrodo, tarp meno ir mokslo, kad yra kažkas, ką mes tyriam, kažkas, ką mes galim įvardinti, ar ne, kaip technikas, bet yra vat, kažkas, vat, kas gimsta tame iš nu, neobjektyvių dalykų, iš to, vat, kaip vat, kiekvienas būna ryšė. Paimkim 10 terapeutų, psichodinamistų ar ten kognityvistų, bet kiekvienas jisai kitaip bus greičiausiai su klientu. Galbūt bus kažkokia prieigos taškai panašus, bet viskas, kas vat, rasis tame ryšė, tai bus, man atrodo, toks biški menas. Tai man apie tai šita tema yra menas, kad joje labai daug yra tokių neobjektyvių dalykų. Ne, aš sutikčiau su tavimi iš tos pusės, kad yra labiau mažiau, tai yra sunkiau apibrėžiama tema mokslinėmis savokomis tam, kad galima būtų moksliniais metodais ją kažkaip tyrinėti. Kita vertus atrodo, kad na, galvojasi man iškarčiu toje vietoje, kad yra ir tie vadinami kokybiniai moksliniai metodai arba fenomenologija, kuri na, priskiriama prie tų metodų ir tuom tokiu būdu galima kažkaip na, labiau stebėti, kaip vyksta patyrimas to dialogo. Bet girdžiu, ką tu sakai, ką tu turi omenyje apie tai, kad tai yra ne toks empiriškas bus šiandien mūsų pokalbis ir ne tiek mes ten turbūt sakysim apie visokius tyrimus, kurių yra gausa, kaip vat, paminėjai praeitame epizode, bet tai yra kažkas labiau, gal net ir filosofiškesnio gal. Ir taip galima būtų sakyti, žinai, tyčia padariau tai, ką padariau. Dabar vat, šitoj vietoj ir pasidalinau savo ir nesupratimą ir nesutikimą ir norėjau pasitikslinti, kokią tu prasmę įdedi į šitą vietą, nes man atrodo, kad na, tai yra kažkuria prasme na, vienas iš tokių labai svarbių veiksmų ir procesų, kuris dialoge vyksta. Ta prasme, jog na, dialoge susitinka nu, dažniausiai du, bet čia įvairiai. Ta prasme, aš susitinku su kažkuo kitu. Su kažkokia kitybė. Nu, vat ir šitoje akibirkoje susitikau su tavo teiginiu apie šitą temą, kad jinai yra ir meniška. Ir aš nežinau, ką tu turėjo menyje. Ir mano kažkoks tada supratimas apie tai, kas yra meniška, nu, tarsi ta prasme, ėmė pleventi ore, kažkuria prasme. Aš nežinau, ką tu turi omeny, nežinau, čia kaip ir kažkaip galbūt aš kažkaip kitaip sakyčiau ir nesu tikras, ties ką mes apsibrėžiam ir tada pokalbio kartu atrodo, na, gali vykti ir čia vyko ir dažnai ir vyksta kasdienybė kažkokio bendrų apsibrėžimų paieška. Ir, bet tai, man atrodo, kartu yra ir toks nelabai kasdieniškas pokalbis, nes turbūt dažniausiai, nežinau, ar tu sutiksi, kasdienybėje mes nekvestionuojam tų žodžių, ką mes pasakom tam tikrai žodžiais. Mes tiesiog einam per pokalbį ir net neužklausim, o ką tu turi omeny šituo žodžiu, o ką tu turi omeny šituo žodžiu. Tarsi dalyvaujam tokia na, savaime suprantamybė, tarsi visi žinom, ką sudedami tuo žodžius, ar čia kiltų klausimas, ar tikrai viens kitą suprantam. Kaip tu manai? Aš sutikčiau su to, ir kad tikrai mes neperklausėm. Ir taip, jeigu on the average žiūrėti, kad žmonės, nors ir patiria tų nesusikalbėjimų, bet jie vis tiek pakankamai efektyviai, net ir esant nesusikalbėjimam, susikalba. Ką aš turiu omeny, kad aš skaičiau vieną tyrimą, kuriame vat, būtent buvo kalbama apie tai, kad Daug nustatė tokių atvejų, kai žmonės nesusikalba, daug ten pamatė tokio
egocentriškumo tokio pa žmonės, kad jie negali atsistoti į kito poziciją, kad tarsi jau suaugęs turėtų, bet nepavyksta, tai tarsi tai turėtų vesti prie nesusikalbėjimo kažkokio kelio tokia hipotezė, bet kas įvyksta, kad vis tiek žmonės ir susikalba. Tai ką autoriai pasakė, kad daug tų nesusikalbėjimų mes nesustojam prie jų arba nu, nepagarsinam, kad galbūt aš iš tikrųjų, vat, nes tu galėjai pasirinkti nepaklausti apie tą meną, bet viduj vis tiek būt, kad, nu, šiaip, nu, jo, aš turiu savo meną kažkokią sampratą, čia Vitalijus savo kažkokią sakė, bet okei, tęsim toliau. Ir kad labai dažnai neįvyksta tas sustojimas prie tų vietų, kurios neaiškios, ir tada mes nežinom, ar įvyko susikalbėjimas, ar neįvyko, nes kažkaip abu tada pašnekovai lieka su tuo, kad tas, kuris sakė su tuo jausmu, kad kadangi jis nieko nepaklausė, tai suprato, o tas, kuris nieko nesakė, nu galvoju, ai, nu gal čia buvo neprasminga kažkaip pasidalinti, bet gal man ne iki gal aišku, bet pokalbis tęsis ir vis tiek jis apie kažkokias prasmes. Ir tarsi mes negalim pamatuoti, kiek kartų įvyksta tas susikalbėjimas, kiek neįvyksta, nes kartais tas nesusikalbėjimas toks tylus būna, kad arba jis labai toks nežymus ir tada nu, viskas tęsis toliau. Kiek mes sąmoningai sustojam prie tų vietų. Aš iš karto apie terapiją pagalvoju, kad terapijoje žmogui gali būti iš pradžių nenatūralu, kai ten terapeutas ar psichologas vis sustoja tikslintis kažką, klausti, o tai, aha, čia apibūdinai kažką kaip emociškai neprieinamą žmogų. Aha, tai kas tau yra emocinis neprieinamumas? Ten, iš kur tu šitą vat, frazę pasigavai, ar ne, kaip tu tą supranti ir taip toliau ir panašiai. Kasdieniam pokalbė jis greičiausiai su žmonėm neišgirsta to. Tai vat, kažkaip vat, terapija irgi yra ta vieta, kur mes labai tikslinamės tas reikšmės, kad daug sąmoningiau tam pokalbė dalyvauja. Mhm. Ir tikrai sutinku su tuo, ką tu sakai ir norisi papildyti ir praplėsti tame, kad tai, ką tu sakai, nu vat, kaip galimas buvo pasirinkimas mano kažkaip nereaguoti ir tiesiog eiti pokalbį toliau. Ir tada kiltų klausimas, koks čia yra supratimo lygmuo mūsų tarpusavį. Vat. Kiek čia mes suprantam, buvo apie ką kalbam, apie tuos pačius dalykus kalbam, ar ne apie tuos pačius. Ir kiek, jeigu šitas vat, toks vat, pokalbio įvykis būtų perkeltas, sakykime, vat, dabar ne į podcast'o kontekstą, bet tarkim, na, į kažkokį asmeninį santykį, tarkim, ten poros, bičiulystės arba darbinis vadovo pavaldinio santykis, kiek yra rizikos, kad vat, palikus tą kažkokį nesuprantamybės likutį, vėliau iš to iškils konfliktas. Nes mes tarsi ne tuos pačius dalykus turėjome omenyje. Ir čia yra labai svarbus dalykas apie nu, patį dialogą ir jo vyksmą. Ta prasme, kad nu, ateina, sakykim, du paprašiau bus kalbėti, du žmonės į tą pačią dialogo erdvę, bet kiekvienas ateina su savo horizontais, su savo perspektyva. Tai yra horizontas turi omeny, kad na, savo gyvenimo patirtis, savo suvokimų, įsitikinimų tam tikras laukas. Ir tada, kai mes kalbam apie kažkokį dalyką, jau kasdienybėj daug tų pavyzdžių, kai atrodo, kalbam ir susikalbam ir panašiai, po to išaiškėjo, kad visai apie skirtingus dalykus kalbėjom ir nieko čia panašaus ir kad turim omeny visai ką kitą. Tai ir tai byloja apie tą tokią na, svarbų aspektą, kuris yra dialoge užkoduotas, tai kad du žmonės atsineša savo skirtingumus į tai. Ir man atrodo, čia yra galimybė ir nutinka na visokių žmonių santykių su tai. Gal aš kažkaip dabar pamėginsiu neuzurpuot pokalbio erdvę ir nesiplėščia, galbūt vėliau prie to grįšiu, bet kas man dar mintis kilo apie tai, kad aš galėjau sureaguoti ir Vitalijui tą tavo remarką, kad tai yra meniška tema, eidamas į konfliktą su tam, sakytams, koks dar menas, ką tu čia nusišneki, čiagi psichologija, koks dar menas, taigi menas, kai tu ten imi teptuką ir tapai pričiom čia dabar, vat, mūsų kalbėjimas psichologinė tema yra menas. Ta prasme, kad na, kasdienybė neretai taip nutinka, kai mes net nepasitikslinam, ką kitas turi omenyje, mes neretai skubam nesutikti ir sakyti savo požiūrį, užuot pasiteirę, o ką tu turi omeny, kokia tu prasme sudėjai, tai ai, šitaip tu manai, okei, dabar man aiškiau. Ir man atrodo, kad čia yra vienas iš dalykų, kuris gali neretai pokalbius išgelbėti nuo nesusipratimo. Jo, ir tie nesusipratimai, nesusikalbėjimai, jeigu taip galim pavadinti, tai viena turbūt
jeigu versim šitą temą nebe menų, o mokslų, tai turbūt ir vienas labiausiai dominančių dalykų psichologus. Kaip vat yra, kad žmonės nesusikalba, kokios to pasekmės, kaip tai virsta į konfliktus, nes nu, kažkuria prasme, kai girdime žodį nesusikalbėjimas kažkoks ar prasmių prasilenkimas, gali kilti tokia asociacija, ai, tai čia, nu, tai čia reiškia konfliktas, bet nebūtinai, mes, vat, ką tu ir pasakėjai, nebūtinai galime nueiti į konfliktą, bet ar nesusikalbėjimai veda į konfliktus, tai be abejo. Ir nu, tie nesusikalbėjimai gali būti labai minimalus, bet gali būti kažkokie labai esminiai, kur net žmonės, nežinau, išsiskiria, išeina iš darbo, nutrūksta draugystės ir panašiai. Ir netgi, tai netgi ir kainuoja, labai yra verslo tyrimai atlikti, skaičiau keletą duomenų, kad nesusikalbėjimams didelėms įmonėms, ten, kur dirba šimtai ar tūkstančiai darbuotojų, tai per metus kainuoja po kelis ar keliolika netgi milijonų dolerių. Ką tai reiškia? Tai, kad įvyksta kažkokie komunikaciniai trikdžiai tarp darbuotojų, tarp kažkokių padalinių, tarp dar kažko, kas neša nuostolis. Tai ta tema, jinai turi savo kainą, tiek finansinę kainą, tiek emocinę kainą santykiams ir apskritai. Ir aš kažkaip pagalvojau apie NATO fonetinę abėcėlę, nežinau, ar tu žinai, kas tai yra, Gediminai, bet NATO fonetinė abėcėlė tai yra tokie kaip ir kodai, kaip raides ištarti, kad jas suprastų visi maždaug, kad nebūtų dviejonių, kad čia yra M raidė, o ne N, nes yra raidės, kurios panašiai skamba, tai kiekviena raidė atitinka kažkokį žodį, ten Alfa, Bravo, Charlie, Delta, Echo, Hotel, Papa, Mike, November, Zulu, Yankee, Whiskey ir panašiai. Tai čia visi tie žodžiai, kuriuos aš pasakiau, jie koduoja tas raides. Ir užmanimas buvo koks, kad ištarus tą raidą, jeigu aš noriu pasakyti kokį nors kodą, kuriame yra ten kokios trys raidės, tarkim ABC, tai vietoj sakymo ABC aš sakysiu Alfa, Bravo, Charlie. Nu ir tada, nu, tie žmonės, kurie žino tas radio signalus, tai jie turėtų išgirsti tas raidės jau užtikrintai, nes jeigu prastas ryšys, kokia nors M ir N raidė gali susimaišyti, bet jeigu aš sakysiu Mike ir November, tai jau turėtų būti aišku. Tai čia toksai labai techninis priėjimas prie nesusikalbėjimo, bet tai rodo, kad nesusikalbėjimo formos gali būti labai įvairios nuo to, kad aš kažką netaip išgirdau ir nuo to, kad aš kažką netaip supratau arba netgi supratau teisingai, bet kokia tai reikšmė vat, yra mūsų dviejų santykiams, galbūt aš jos nesupratau ir čia vat, yra tos dvi nesusikalbėjimo tarsi rūšis, kurias skiria psichologai, kad nesuprastas turinys, bet tai yra viena nesusikalbėjimo forma, bet gali būt, kad aš turinį supratau, bet kokia tai reikšmė yra vat, mūsų santykiams, jeigu vat, mes sprendžiam kažką vat, kaip draugai, kaip bičiuliai ar kaip pora, anyway, galbūt aš nesupratau, vat, ką tai emociškai reiškia. Ir tai irgi gali vesti prie nesusikalbėjimo. Tai žodžiu, tų formų yra labai daug. Pasiekmes gali būti nuo smulkių iki labai didelių. Ir istoriniai pavyzdžiai rodo, kad labai tragiškų yra nesusikalbėjimo pasiekmių. Tai yra viena didžiausia avia katastrofų, kai berods Ispanijoje kažkur, ar tai galbūt Gran Canaria, bet žodžiu, kad susidūrė du lėktuvai, vienas, kuris stovėjo ant tako, kitas, kuris leidus, ten buvo rūkas ir ten virš 500 žmonių žuvo, tai nu, neįtikėtino didžio avio katastrofo, nes o priežastis nesusikalbėjo pilotas su skrydžių centru, kažkas buvo netaip suprasta, tai gali būti ir labai tragiškos pasiekmes, tai kažkuria prasme labai yra vertinga investuoti savo, nežinau, žinias, gebėjimus, pastangas į taip, kaip mes galim geriau susikalbėti vieni su kitais. Man labai patiko tavo tas paėmimas čianais apie pokalbio kainą, apie tai, kad iš tiesų, na, atrodytų tokie kartais banalūs, trivialūs, paprasti dalykai, kur mes kažkaip, va, galbūt nestaptelim prie kažkokios savokos, bet iš tiesų, na, egzistenciškai gali turėti didžiulės pasiekmes. Na, tai gali remti, na, va, kaip tu minėjai, santykių griūti, ten lėktuvų susidūrimą ir panašiai, jeigu įvyksta kažkokia svetimybė kalbantimis komunikacija toje vietoje. Tai dėl to, na, tikrai iš tiesų svarbu tas, na, bendras prasmių susitiksinimas ir tai, apie ką mes kalbame. Ir čia atrodytų, na, tokia
banali ir kasdienė mintis, bet iš tiesų, na, man regis, ir apie savo patirtį kasdienę kalbu, ir apie klientų patirtis, ir draugų patirtis, apie tai, kad mes nuolatos pamirštame, kad mes esam skirtingi. Ir tai, kaip dalykas atrodo mūsų galvoje, tai nereiškia, kad kito galvoje irgi taip pat turi atrodyti. Turiu meni tai, kad galvoju apie visokius pavyzdžius, kaip neretai žmonės elgiasi kaip ežiukai kažkuria prasme. Neretai iš klientų išgirstu, kad manęs nesuprato ten. Čia norėjau aš pasidalinti, man čia iškart sako, patarinėjo, daryk tą, daryk aną ir dar kažkaip. Ir kaip ežiukai mes tada jautriai sureaguojame tai, mus tai atstuma ir mes atsitraukiam iš pokalbio. Ir neretai būna tos situacijos, ypatingai parų santykiuose, tada pykstu, laukiu ir jeigu kitas kažkaip bando prieiti, tada aš puškuoju kaip ežiukas ir neatsiveriu, jau susirietęs visas į gynybinę poziciją. Nors galbūt toje vietoje, prieš reaguojant stipriai emociškai, būtų buvo visai vertinga pasitikslinti, ką kitas žmogus vienu ar kitu sakiniu ar žodžiu mėgino pasakyti. Žinoma, niekaip neišteisinant, ta prasme, kad čia bet kaip galiu sakyti ir kito atsakomybę susitikslinti. Tai atrodo, kad yra abiejų dialogo pusių atsakomybė dėti pastangą einant į kitą, kažkaip aiškiai artikuliuoti prasmes, ką aš turiu omeny, ir kito kartu stengti suprasti, kokias prasmes sudeda kitas žmogus į tą kažkokį sakinį, nes juk tą patį kažkokį sakinį galima būtų paimti ir čia, nežinau dabar koks pavyzdys neteina į galvą, bet įsivaizduoti, kad jį sako, pavyzdžiui, mama arba bosas, arba romantinis partneris, arba ten kažkoks draugas, arba kasininkė kažkokioj parduotuvėje, ar nežinau kas dar, ir jis turėtų visai kitokią prasmę priklausomai nuo to, kas tai sako, kokį vaidmenį mums užimantis žmogus, tai čia tie visi kontekstai, irgi labai svarbus, ta prasme, čia priejau prie minties, kad ne tik tekstas, bet ir kontekstas labai svarbu. Tai aš prisiminiau tokį ir pokštą vieną, žinai, Šriodingerio katę. Mhm. Esi girdėjęs apie tą, kad ten yra, nėra, ten su fizika kažkas. Tai yra Šriodingerio douchebagas. Tai yra toks žmogus, kuris pasakęs kažkokią frazę, priklausomai nuo to, ar ji buvo išgirsta kaip offensive, kaip įžeidžianti ar ne, jis tada pasakys, ar tai buvo pokštas ar ne. Tai vat kažkuria prasme, kad aš galiu, žinai, žvirblis išskrido iš mano burnos, ar antis, kaip ten sako, paleido antį. Tai. Ir tada aš matau, kaip žmonės reaguoja ir pagal tai, kaip jie reaguoja, aš tada pritaikysiu, ką aš turėjau omeny. Tai čia irgi yra toks dalykas, kuris nutinka santykiuose tarp žmonių, tiek draugiškose, tiek romantiniuose, kad mes nesitikėjom galbūt tos reakcijos, tai mes tada bandom pataisyti, ką aš turėjau omeny, nors galbūt ne visai tą turėjom omeny, tai per tą komišką pavyzdį Šriodingerio dušbego, tai aš galiu pasakyti kažką, kas aš galvau, kad nebus pokštas, bet aha, matau išsižydę, tai aha, žinai, tai aš iš tikro jokavau. Čia aš iš tikro jokavau. Bet tai, ką tu kalbėjai, aš išgirdau žodį, kad pastanga, kad reikia visai stengtis pamatyti, kad mes esam skirtingi, tai aš truputį norėčiau išsiplės papasakot apie tą pastangą, dėl to, kad perskaičiau labai įdomų tyrimą ir kažkuria prasme turbūt labai pasisekė, kad jisai man pakliuvo už mano akių ruošiantį šitai temai, nes manau, kad jisai daug ką atskleidžia. Tai pradėsiu biškelį iš toliau. Nuo žodžio, kurį aš paminėjau jau šiandien, tai žodžio egocentrizmas. Tai daugam girdėta frazė, kuri reiškia tokį mūsų savo, pasaulio ir kitų suvokimą iš savo pozicijos, kas yra labai, labai būdingas dalykas vaikams ypač ir netgi vaikų raidos tyrimai rodo, kad iki tam tikro amžiaus vaikai net negali neegocentriškai suvokti viso, kas vyksta, tai pavyzdžiui, tie klasikiniai tyrimai, kur, pavyzdžiui, ateina du vaikai ir vienas tada išeina ir būna kažkur padėtas saldainis, tada tą saldainį paslepia vienas vaikas ir tas kitas sugrįžta, tai kur ieškotų to saldainio ir iki tam tikro amžiaus vaikas galvoja, kad tas, kuris išėjo, jisai žino, kur tas vaikas paslepia saldainį. Nes jisai negali suvokti tai, ką jisai žino, kad kitas to nežino.
Na ir tada vyksta raidos procesai visokie, vaikai auga ir tada jie pradeda galėti jau pamatyti, kad tai, kaip jie suvokia pasaulį, kad kitas nebūtinai taip suvokia. Tai prasideda tai nuo 4 metų amžiaus, bet taip jau užtikrintai, taip maždaug jau apie 7 metus, tai jau plius minus turėtų vaikai to mokėti. Nu ir ką darė tyrėjai, tai tyrėjai testavo. Duodami visai panašias užduotis, aišku, biškelį sudėtingesnės negu su saldainių slėpimu, bet davė suaugusiems. Ir ką parodė duomenis, kad net apie 80% suaugusių tose egocentrinį mąstymą tikrinančiose užduotise jie klysta. Tai reiškia, kad jie vat, pažiūri egocentriškai, tai reiškia, kad jie negali pažiūrėti į tai, kad kitas žino kažką kito. Ir jie tada, aha, jie turėjo tos duomenys, jie svarstė ir sako, tai palauk, jeigu tai nevyksta automatiškai, tai vadinasi, tam reikia pastangos. Jeigu tam reikia pastangos, tai vadinasi, su tuo turėtų būti susijusi kažkaip darbinė atmintis, apie kurią turėjot nemažai išgirst praeitam epizode apie atmintį. Tai žodžiu, ir jie tada ėmė skirtingus žmonės, vienus su didesne darbinės atminties apimtim, kitus su mažesne, ir paskui dar ėmė grupės, kur jie davė didesnę apkrovą žmonėms darbiniai atminčiai, o kitiems mažesnį. Ir gavo labai įdomius rezultatus, kad tie žmonės, kurie turi mažesnę darbinės atminties apimti, arba tie, kurių darbinė atmintis yra labiau apkrūta, jie labiau klysta tose egocentrinį mąstymą tikrinančiose užduotise. Tai jie prie išvados prie to, kad tam, kad mes galėtume pamatyti kitą kaip kitą, o ne tik pro savo akinius, ne tik pro savo pusę, kad tam reikia aktyvios pastangos. Ir kad tai yra nu, labai reikalaujantis mūsų psichikos resurso dalykas. Tai nėra paprasta. Tai ką galima išsinešti iš šitų tyrimų? Kad tada, kai mes sprendžiam kažkokius nu, labai svarbius klausimus, kur nu, nesusišnekėjimo kaina gali būti didesnė negu tokia, kad ką mes šiandien valgysim ar ten nueisim į kokį filmą, nors ir tai gali būti svarbu, bet kad mes galėtume kitą suprasti ir netgi atsistoti jo tuos batus ir geriau suprasti, kad mes turime dėti aktyvę pastangą, tai vadinasi, turim patraukti ir kažkokius dirgiklius į šoną ir galbūt geriau netgi tuos klausimus spręsti gyvai, o ne per tekstą, ne per žinutes, ką tyrimai irgi rodo, kad tekstu sprendžiami klausimai dažniau sukelia nesusipratimų žmonėm. Tai va čia ta pagrindinė žinutė, kuri man atrodo labai svarbi, kad gebėjimas pamatyti kitą kaip kitokį ir kad jis kažkaip kitaip suvokia arba kad jis netgi kitas žinias turi apie kažkokį dalyką, apie kurį mes kalbam, reikalauja aktyvios pastangos ir tai nėra automatiška ir paprasta. Man atrodo labai svarbi žinutė. Sutinku visiškai dėl tos žinutės ir man gal taip apie tą pačią žinutę norisi pakalbėti šiek tiek iš kito rakurso, bet prieiti prie to paties taško. Ta prasme, kad galima kažkuria būtų prasme sakyti, kad na įprastai kasdienybėje mes egzistuojam ir veikiam, nu, bet įprastose, nusistovėjusiose prasmėse mes nekvestinuojam to, ką mes turim omeny tam tikrai žodžiais, na, kai mes sakom kitam, ten, nežinau, ten, gero vakaro, mes neklausim, o ką tu turi omeny gero, čia kuria prasme gero, čia, o vakaro, tai čia iki nakties, ar čia viso, kas liko iki kolai sumiegoti, ar čia iki 10 valandos, ar kada čia vakaras pradėjo. Na, mes to nekvestinuojam. Yra sociologas Garfinkelis, jeigu nesuklysiu, kuris netgi tokius eksperimentus darė, kuris siūlė, na, vat ir savo studentam, va taip, abejoti tokiais kasdieniais pasakymais ir mėginti užduoti klausimus, kai kažkas sako, pavyzdžiui, nusičiaudė į sveikatą, kaip tai čia į sveikatą, į kokią sveikatą, o ką į sveikatą, šia siūlai dėti man kažką į sveikatą, o kas čia, nu, kaip pavyzdys čia, bet kokia kasdienė situacija gali tą imti ir sukvestionuoti. Ką tai rodo, iš esmės? Tai rodo, kad mes, na, jau veikiame tam tikrame prasminėme lauke, galima būtų kažkaip vaizdiškai sakyti, prasminiam audeklę, kurį nustato ir kalba mūsų, čia jau lingvistai, filologai, etimologai turėtų savo žodį šitoj vietoj. Ir kartu mes veikiame
tam tikruose nerašytuose kultūriniuose socialiniuose susitarimuose. Jeigu tai vėl per kažkokį pavyzdį, na, taigi, ten, tarkim, čepsėti prie stalo vienoj kultūroj mandagu, kitoj ne, vienam socialiniam sluoksnį viskas tvarkoja, kitam tiesiog akibrokštas yra, vienoj situacijai socialiniai, tai irgi kažkaip kelia juoką, kitoj kelia pasipiktinimą. Ir, na, čia kaip pavyzdį, čia daugybę pavyzdžių galima sugalvoti, bet tai prasme, kad mes visuomet esame kažkokiame kontekste veikiame ir na, veikiame socialiniuose vaidmenyse ir panašiai. Ir toje kasdienybėje vykdami, na, mes sunkiai galime kažkaip automatu, retai kada įvyksta vat, atsiverimas kito kitokybei, tai apie ką tu ir kalbėjai. Ir Heideggeris yra gražiai pasakęs, keurai skrodžianti kasdienybės valdžia. Tai yra ta kasdienybės valdžia su savo įprastom kasdieniam reikšmėm, kuri yra mūsų kažkuria prasme suėmusi ir mes lyg negalim iš to ištrūkti. Bet, na, vat, jeigu mes atsiveriam kitokybei, ta prasme, kad kitas yra kitoks, o ne savaime suprantamas, tai kažkuria prasme tada kitokybė, kito žmogaus kitoniškumas, tai kad jis, na, kažkuo unikalus, savitas, savitai matantis, o kažkaip taip radikaliai žiūrint, tai kiekvienas yra savitai matantis, nors vat, mes ir visi kartu vadovaujamės tam tikrais bendrais kažkokiais principais. Na, ta prasme, čia galima būtų kalbėti tarp, po tokį kontinumą, tarp kiek yra bendrumo kiekviename pokalbė ir kiek yra visiško neperžengiamo individualumo, tai čia galima būtų atskirą vos ne epizodą apie tai daryti. Ir tam, kad tas kasdienis suvokimo luobas būtų kažkaip išlukštentas, tai, na, vat, reikalinga mano kažkokia pastanga ir atvirumas, na, kitam tokiam, koks jisai pasirodo prieš mane, neužmetant ant jo buvimo, ant jo žodžių, kažkokia tai savo suvokimo tinklo, savo įprasta, nes dažnaigi mes vadovavomės įprastais ten kažkokiam siemu. Na, kasdienis pavyzdys čia tokio sudėtingo gal filosofinio teiginio būtų, ai va čia jis tai ten teisininkas, čia tai menininkas, čia nežinau, šitas tai naivuolis, o tas tai kažkoks ten, nežinau, idealistas, o ten, nežinau, tas žmogus čia romantikas, o šitas tai pesimistas visiškas, dūmeris, glūmeris ar ten dar kaip nors. Na, tai yra kažkokie, vat, mes užmetam tarsi tinklą ir vat, jau paaiškinam, kažkuria prasme, vat, tokiu analitišku žvilgsniu sudedame ir mum lyg tai, vat, prisiskiria tas žmogus prie tipažo ir mes tokiu jau ne, kažkuria prasme mūsų smalsumas būna apmalšintas, ligavęs tokiu greito maisto ir mes nebebūnam kabutėse alkani kito unikalumui. Jam nebeatsiveriamas. Ai, čia jis toks, nes iš jo galima to tikėtis ir tai, ką jisai sako, net nekvestinuoju. Ir šitoje vietoje man tarsi žinoma sudėti visi taškai. Ir vat, patirti tą nuolatinį daugtaškį, būti tokia atvirybė į kito kitoniškumų. Ir yra tas dalykas, kuris, na, nedažnai įvyksta savaime. Ta prasme, galima būtų kalbėti apie kažkokias kasdienės situacijas, kuri vyksta savaime. Jeigu, pavyzdžiui, na, tu dabar man pasakytum, pertraukdamas mane, ką tu čia gedai nusišneki, sudėtingai išneki. Aš sutrikčiau šitoje vietoje ir iškart, na, kažkaip susimastyčiau, a, tai čia kažkas kitaip, aš kažką netaip suvokiu, kažkurioje vietoje jau čia nusivažiu. Jau ištiktų kažkoks atvirumas, jau aš įsiklausyčiau. Bet, na, ir tas tavo tyrimas, apie kurį tu kalbi labai įdomiai, per darbinę atmintį tarsi parodo, ir galima būtų vat, iš šitos prizmės to kasdienybės valdžios kažkuria prasme, ir savaime suprantamybės, kurioje mes įprastai egzistuojam, abu dalykai nurodo į tai, kad iš to išeiti reikia pastangos, kad mes turim dėti savo kažkokį sąmoningą žingsnį. Jo, tai čia tarsi eksperimentiškai buvo patvirtinta, kad jo, mes ir duomenim matom, kad tos pastangos reikia, nors turbūt bet kokie žmonės, kurie dalyvaudavo pokalbiuose, galėtų tą pasakyti, bet kadangi tai yra, atrodo, toks dalykas, apie kurį nesusimastom, tai kartais galbūt svarbu užakcentuoti tai, nes galim net iš tokios psichikos ir smegenų taupimo energijos perspektyvas pažiūrėt, kad tie visi stereotipai, apie ką tu kalbėjai, ir tie visi mąstymo šališkumai, tai ką jie taupo laiką mūsų ir kad mes per nelyg neužsibūtume prie kažkokių tai
sprendimų prieimimo, todėl vat, ir mums patogiau pasikliauti kartais stereotipų, iš ankstinių kažkokių žinojimų, nesitikslinimų arba kam čia dabar ieškoti ir dar ir save galbūt nuliūdinti, ieškant argumentų prieš kažkokią mano žinę ar mano kažkokį tikėjimo kokiu nors dalyku, kai aš galiu ieškoti už argumentų ir tiesiog atkreipdėmėsi tik iš tuos argumentus, kurie yra už mane, už mano tą poziciją. Ir čia tie mąstymo šališkumai, kuriuos yra puikiai aprašęs Kahnemanas ir Tverskis savo knygoj Mąstymas greitas ir lėtas, tai man atrodo, jie labai nemaža dalimi kažkaip dalyvauja ir mūsų tuose dialoguose. Ir tos prasmes, va, ką tu kalbėjai apie kultūrinius dalykus, kažkokius visuomenėse, skirtingose, netgi sluoksniuose visuomenės, kad gali tai skirtingus dalykus reikšti. Aš prisimenu, kai skaičiau angliškai Scotto Fitzgeraldo Great Gatsby. Ir tenais jie vis sakydavo, are you having a gay time? Ten, ir you having a gay time? Ir aš galvau, kažkas ne taip, čia niekur gėjai nedalyvauja šitoj knygoj, reikia man pasitikslinti, ką čia reiškia. Pasirodo, ten iki tam tikro laiko, having a gay time reiškia tiesiog, nu, gerai, linksmai, lengvai leisti laiką. Ir tenais paskui tam žodyne parašyta, kad nuo ten tų ir tų metų beveik niekada nebeturėdavo tos prasmės ir būdavo siejama tik tais, nu, su žmonėm, kurie yra homoseksualus. Tai vat, bet iki tam tikro laiko tai visiškai kita reiškia dalyką. Tai vat, kaip ir tie kultūriniai dalykai gali skirtis. Tai. Jo, tai čia būtų kartu netgi ir kalbos mokslai visokie, kurie tyrinėtų tam tikrų žodžių, net istorinę kažkokią tai raidą, sakykime, to paties žodžio, kaip kitojo prasmė priklausomai nuo socialinio konteksto. Man reikia svarbu, ką tu sakai apie tai, kad na, tarsi na, mes ekonominiai sumetimais, taip, kad būtėse tai yra psichikos ekonominiai sumetimais, tarsi, na, nededam visur kiekvieną akimirką tos pastangos sąmoningos ir taip, na, lengviau prabėgame per kasdienybę, euristikom įprastam tipizacijos kažkokiam schemom arba kažkokiam, na, čia galima įvairiai priklausomai nuo teorijos tą pavadinti, bet, nu, žodžiu, savo kažkokiais įsitikinimais tarsi primesdami tam, ką mes matom ir nesubejodami. Kartu, man atrodo, tai rodo ir ne tik apie patogumą tam tikrą, bet na ir tam tikras socialinės konvencijas vėlgi, tas pačias nerašytas, kuriamis, na, mes vadovaujamės ir vis tiek galima būtų tarsi teikti, galima ir diskutuoti šitoje vietoje, bet galima teikti, kad na, žmonės daugiau mažiau siekia kažkaip tarpusavį darniai sugyventi, na, burtis į bendruomenės ir kažkaip, kad mes visi kartu kažkaip bendrai besikoperuodami, nu, vat, funkcionuotumėm tame, ką vadiname šeima, bendruomenė, socialinis ratas, visuomenė, na, tarp kitų žmonių pačią plačiąją prasme tariant. Ir tame mes, na, žaidžiam tam tikrus žaidimus. Ir na, čia sociologų iš viso yra duona, nesu aš taip labai ekspertas šitos srities, bet jie nemažai tyrinėja tos socialinius žaidimus. Aš tiesiog prisimenu, man labai patinka Goffmano tokio sociologo dramaturginis modelis, kai jis kalba apie na, tai, kaip mes veikiam kitų žmonių tarpę, tai jis ima tą tokį teatro metaforos apie tai, kad na, visuomet mes užimame vieną ar kitą vaidmenį. Nu, vat dabar, kai aš kalbu, aš esu kas? Aš esu kalbantis, podcast'e, psichologas ir tavo kolega ir bendražygi šitame projekte. Tai yra toks mano vaidmuo. Aš juk nekalbu ten visiškai taip laisvai 100%, kaip aš kalbėčiau su savo artimiausiu draugu, nes galų gale niekam ir neįdomu būtų ten labai klausytis, ten, kas ten mano kasdienybė įvyko ir panašiai. Ne to mes susirinkom. Tam tikras vat, socialinis vaidmuo ir tam tikras dialogo tikslas mane angažuoja vat, veikti tam tikrų būdų. Ir mes įvairiuose situacijose taip veikiam. Na, su klientų terapiniam susitikime aš irgi nebūnu visiškai, nekrapštau nosis, neperdžiu garsiai, nu kažkaip nebūnu taip visiškai laisvai žmogiškas, koks būnu, sakykim, namuose, ir nes visi tą darome. Tai ir mes žaidžiam tam tikrus žaidimus socialinius ir atliekam tam tikrus vaidmenis ir užsiemame savo tam tikrų įspūdžio valdymų, nu vat tai, kas čia ir yra, ta prasme, kad mes kažkokias vat
kostiumą užsidedam kažkokį, manieras kažkas, kalbėsina, tai čia būtų tas vaidmuo, į kurį einam lygiai taip pat kaip teatro aktorius ar kino aktorius eina į kažkokią personažą. Tai taip mes, ir mes turim sceną tam tikrą, tai ta scena ir yra tam tikros konvencijos, rašytos ar nerašytos, rašytos tai būtų konstitucija, nerašytos tai būtų tam tikri susitarimai, kaip na, derama elgtis. Na, jeigu vėlgi kokį pavyzdį paėmus, čia panašiai kaip ir su tais Garfinkelio eksperimentais, na, vat, jeigu ten, nežinau, kokiai Anglijoje tavęs paklausė, ten, how are you, kaip tu? Nu ir tada pradedi, atsisėdi savo ramiai ir sakai, nu žinai, šiaip prastai, visokių gyvenimiškų čia klausimų man kyla, nėra iki galo gera mano finansinė situacija, svarstu galbūt keisti darbą, santykiai kaip ir nebuvo ir tada 2 valandų, mano, nu niekas nesitiki, kai tu klausi how are you, kad tu kažką pradėsi rimtai kalbėti, tu atsakai, I'm fine, thank you, how are you. Ten iš tos serijos. Na, ta prasme, tai yra kažkoks socialinis susitarimas, kuriuo niekas nebejoja ir visiems su tuo kartu yra sklandžiau tarsi veikti. Bet kartu kiekviena scena turi ir užkulsius. Užkulsio scena, ten jau leidžiama daug kas. Ten galima ir krapštyti nosį, ir bezdėti, ir užkulsiuose gyventi, na, vat, būnant tuo, kuo esi. Ir kažkuria prasme, na, čia įdomu būtų pamastyti tą temą, aš kažkaip labai, man vis įdomus atrodo tas konfliktas kažkuria prasme tarp žmogaus tikrumo ir tokio socialinio susitarimo. Na, juk vienok tie socialiniai susitarimai ir konvencijos padeda kažkaip mums darniai sugyventi ir nekvestinuoti ten pokalbį ir panašiai. Kita vertus, mes kaip ir vertinam žmogaus tikrumą ir autentiškumą. Ir kai kuriais momentais yra tokių pokalbių, vat pavyzdžiui, kai žmonės dažnai kalba, nu eini ten į kažkokią kompaniją, o die, kai visi smaltokina, kaip nuobodu, kaip neįdomu, ypatingai jeigu kaip kolegų išėjame į barą dažnai, na žiūrint, kokie ten kolegų santykiai, bet iš klientų nėra tai girdi, nu kaip neįdomu, ten šnekėjom apie orą, apie ten, apie kas kur kelia, nu visiškai nuobodu, nu nėra nieko įdomu, tai tarsi mes kenčiame nuo tų socialinių vaidmenų. O kai kuriais momentais, kai kažkas na, būna savimi kažkokiu autentiškai, asmeniškai, o kitas nori likti socialiniam vaidmenyje, tai jam tai yra kaip kažkoks maištas prieš tą socialinį vaidmenį, konfliktas kažkoks, na, ne visi mes norim. Ir čia irgi na, dialogo erdvėse veikia visi tie dalykai. Ir neretai ir tame gali kilti konfliktai, kai aš kažkuria prasme kitą lik nurengiu nuo to socialinio vaidmens, arba pats staigiai nusirengiu nuo socialinio vaidmens ir kažkaip užpuolu save savo tikrumu. Ir kitam tai tampa kažkoks iššūkis, lyg kartu ir kvietimas atsakyti tuo pačiu, bet kitas galbūt nepasiruošęs, na, kad čia įvairių situacijų galima būtų sumodeliuoti, bet kažkuria prasme mintis ta, kad mes balansuojame tarp to kažkokio, sakykime, anonimiško buvimo, tai yra tam kažkokiam socialiniam vaidmenyje, kurie atlieka, kurie mūsų rolę angažuoja, ir kažkokio labai asmeniško buvimo, kur, na, atskleidžiam savo unikalumą, individualumą, savo išgyvenimus, jausmus, ir, na, kad kiekviename pokalbėje kažkur mes toje vietoje esame, ir kitas pokalbio dalyvis kažkur irgi tame kontinume yra. Ir čia yra visokių peripetijų šitoje vietoje. Ir pagal tai, kiek mimų yra padarytų, man atrodo, kad nėra visada lengva žmonėm nustatyti, kiek jie čia dalinsis, o kiek jie čia formalus bus, nes ir ne vieną mimą mačiau, kur ten vemia kas nors ar šlykštis ar bjaurisi, kaip jie prisimena, kad čia vakar su kažkuo pasidalino apie save kažką daugiau, nes tą akimirką atrodė, kad verta, bet nu, paskui praeina diena, pusdienis ar valanda ir tada jau labai bjauru ir tas nėra visada paprasta ir gali tuo metu, kol vyksta pokalbis, tu gali netgi kažkaip kreipti dėmesį ar išgyventi vienus dalykus, bet praeina kažkiek laiko, galbūt tada, nežinau, tikrasis aš sugrįžtu ir tada sako, pala, bet tai čia, ne kaip aš čia kalbėjau, nu čia man nebūdinga, kad kartais tie pokalbiai, tie dialogai, jie tarsi aktyvuoja kažką mumise, kartais aktyvuoja, nežinau, kokį nors norą labai pasirodyti, arba kaip tik aktyvuoja užsisklendimą ir aš dabar nieko nesidalinsiu. Ir kartais žmonės sako, kad, nu, vat, buvau pokalbėjo, pažiūrėjau, ir neišėjo kažkaip man, nu, kalbėti, dalintis, būt, vat, taip, kaip aš norėčiau, vat, nu, kažkas stabdė. Ir čia, vat, mes galim prieiti ir prie tokių, vat, asmeninių kažkokių skaudulių, traumų, kompleksų, nuoskaudų,
kas aktyvuojasi tose pokalbėse ir gali žmogų kažkuria prasme taip kabutėse priversti būti ne savimi, kai jisai paskui kalba ir reflektuoja, kad nu, aš ten buvau ne visai aš. Ir apie nuoskaudas esu vat, pagalvojęs visai nemažai, ruošdamasis šitai laidai mūsų, ką vat, ir iš klientų girdžiu, kai tarkim yra ryšys tarkim tarp tėvų ir vaikų, nu, kai jau vaikai yra suaugę ir būta, tarkim, kažkokių tai tenais nesklandumų gyvenant šeimoje, ar tai konflikto, ar galbūt smurto, ar alkoholizmo, ar dar kažko. Ir, sakykim, to dabar nebėra. Bet tai taip visiškai apsimeta turėta patirtis bendravimą ir suvokimo tėvų, kad tai nu, neleidžia pamatyti ten už tėvo ar mamos žmogaus, bet vis dar matai kažkokį ten smurtautą alkoholiką, narcizą, dar ką nors, nu you name it. Ir kažkaip tada nu, bandai biškelį atitraukti nuo to patyrimo, kuris buvo ir nustebėtinai, bet kartais tai leidžia kitaip suvokti tą žmogų ir tada kažkuria prasme pačiam nebeišgyventi tiek daug emocinių kažkokių stiprių patirčių bendraujant su tuo žmogum, kai tu pamatai truputį daugiau negu tik tai, ką patyri, nes vat, čia apie tuos tokius ir kažkuria prasme ir pirmus įspūdžius ir nuoskaudas, kad kartais tos turėtos patirtis mus taip priinkaruoja, jeigu taip galim pasakyti, tokį inkarą padeda ir nu, jos neleidžia kažkaip judėti kitomis kryptimis santykiuose, pokalbiuose, dialoguose ar galiausiai tame, kaip mes patiriam ir suvokiam kitą žmogų. Tai man atrodo, čia irgi tokie labai svarbus dalykai, kurie jau siejasi su tokia, nu, kiekvieno žmogaus asmeninė kažkokia patirtimas, asmeninė psichologija, asmeniniam traumam ir kompleksais. Kažkuria prasme, vat, apie tą lūkestį kalbėt, kad kaip aš tikiuosi galbūt net kartais, kad su manim bendraus ar elgsis, ar ne, jeigu žmogus, kuris patyręs daug tokio nuvertinimo, galbūt patyčių kažkokio mokyklai dar kažko ir jisai tikrai turi tą tokį lūkestį, kad kažkaip užsipuls galbūt jį ir tada, kai tu eini su lūkesčiu, kad čia kiti gali būti agresyvus, tai ir pats toksai gynybiškas gali patapti, tai daug tokių veikia, na, tokių kartais ir pasąmoningų procesų, kurių, vat, prie kurių nesustojus mes galim visai nepastebėti, kaip čia yra, kad nu, neįvyksta tas kokybiškas dialogas arba kaip čia yra, kad vis nesusikalbam su kažkuo, bet galbūt tame pokalbėje kažkas mus nu, taip aktyvuoja, kad mes tada biškelį nebesavim tampam. Tikrai svarbus sluoksnis asmeninės istorijos, individualios istorijos, individualaus na, reagavimo būdo ir tam tikrų iš ankstinių lūkesčių, kuriuos mes atsinešam į dialogo erdvę. Ir man tai byloja apie na, tokią svarbią mintį, ar tai žiūrėtumėm va, tą sociologinį sluoksnį, ar tą, sakykime, psichologinį, psichoistorinį sluoksnį, apie kurį tu dabar kalbi, kad na, niekada turbūt, čia gal drąsus teiginys, bet norisi taip jį steigti šitoje vietoje, kad niekada mes neteinam į dialogo erdvę skaidriai. Ta prasme, kad mes atsinešam save ir savo savitumą, savo kultūrinį kontekstą, na, visą tą savo horizontą, tą plačiąją prasme, ir savo patirtis, ir savo lūkesčius, ir čia, ir tai nėra išvengiama. Ta prasme, nuo to pabėgti nėra įmanoma, tą tik įmanoma, kiek įmanoma, kiek pajėgu padėti įskliaustus. Na, dažnai tą ir daro psichoterapeutai savo kabinetuose, bent jau, na, ne visų mokyklų psichoterapeutai, bet kai kurių, na, tai stengiasi savo kažkokius vertinimus, įsitikinimus, savo kažkokį žinojimą iš ankstinį teorinį, savo kažkokias, na, nuostatas, vertybės, moralinį kažkokį kompasą, kaip įmanoma padėti įskliaustus ir kažkaip atsiverti kito, kiek įmanoma kito unikalumų ir tam, kaip kitas suvokia ir patiria dalykus ir nevertinti, neteisti ir panašiai. Bet jeigu taip dar papildant tai, ką tu sakai apie tą individualią istoriją, man atrodo, kad čia tokie, na, keli dalykai yra svarbus, kad kodėl apskritai, man atrodo, verta šitą temą kalbėti dialogo, tai kad, na, įsisąmoninimas to, kas dialogo erdvėje veikia, kuo mes esam sąmoningesni, kuo geriau gebame atpažinti tai, kas ten vyksta, tuo mes labiau matome tuos procesus ir galime įgyti pasirinkimo laisvės, kaip būti tame dialoge, jeigu mes reflektuojam. Nu, čia tai, ką ir vienas iš terapijos efektų. Tai man atrodo, čia svarbu ir savo užsiduoti klausimą dviejopus klausimus. Vienas tai yra
su kokia aš intencija ateinu į pokalbį, o kitas klausimas, kaip matau ir interpretuoju kito žmogaus intenciją. Jeigu apie savo intenciją kalbėt, nu, vat ir visokios tas asmeninės patirtis, kurios mus veikia ir tampa kaip asmeniniu likimu, kurį mes nešame su tą kraitelį istorinį. Tai gal aš ateinu į pokalbį dabar, kad įtikti kitam. Galbūt aš ateinu, kad kažkaip sužavėti, kad kažkaip gauti pritarimo, patvirtinimo, koks aš fainas, nuostabus, protingas. Gal aš ateinu pasirodyti, kad aš kažką žinau, tu nežinai. Parodyti, kad aš stipresnis, gudresnis kažkaip. O gal aš ateinu parodyti, kad koks aš įdomus. Gal aš ateinu į pokalbį iš esmės tam, kad nebūčiau vienas, nes bijau vienatvės, nes man baisu pasilikti su savim. O gal ateinu tam, kad iš tikrųjų prastumčiau laiką, nes man nuobodu šiaip. Nu kažkaip vat, po darbo nėra ką veikti, iš ai davai susitinkam, nu davai susitinkam ir stumiu laiką. O gal aš ateinu tam, kad pasiekčiau kažkokio asmeninio tikslo. Kartais būna organizacijose, korporacijose, nu vat, užmesku kontaktą kažkokį. Bet tik tai tam, kad turėčiau ryšį ir pakilčiau karjeros laiptais ar kažką sužinočiau, o gal tam, kad kažko įtikinčiau kito, gal kad kažkaip nusikraučiau viską nuo savęs, nes man labai dabar reikia kito, nes aš pilnas jausmų ir visko ir man reikia išsilieti ir iškalbėti viską ir kitam pasakyti. O gal aš ateinu į pokalbį tam, kad kuo greičiau atsidurčiau su kitu žmogum lovu ir tai yra mano tikslas. Ir nesvarbu turinys pokalbio, svarbu tas rezultatas, kurį mes čia pasieksim ir kuo greičiau ir kuo efektyviau, na ir pageidautina kuo maloniau. O gal aš, pavyzdžiui, ateinu su baime, kad pasirodysiu kažkaip netinkamas, neįdomus, kad su manim nenorės bendrauti, kad mane atstų. Ta prasme, čia sąrašėlis tai yra visiškai endless, neturintis pabaigos. Lygiai taip pat ir kaip mes galvojam apie kito intenciją, kai mes ateinam dialogo erdvę, visuomet mes atsinešam kažkokį tai ir iš ankstinį, na vėlgi, užmetam kažkokią savo prasme apie tai, kokios to žmogaus intencijos čia pokalbėje su manimi. Ir ta prasme, kad ar aš kitą matau kaip kažkokį savanaudį, piktavališką, kuris, nežinau, nori tik pasinaudoti manimi, kuris siekia kažkokios, nežinau, asmeninės galios, kuris nori tik tai parodyti savo galią, ar su tokiu, kuris, nežinau, mano akimis jisai gal, nu, kažkoks kvailas, kažkoks nesusivokęs, neprotingas, naivuolis ir ateina pats, nežinodamas ko, ir ten, nežinau, nesusipažinę su kažkuo ten, ką žinau, aš kažkoks prastesnis, ar ten kažkoks, nežinau, ribotos nuovokos, žodžiu, ar kitas, nežinau, ateina siekdamas man patikti, žodžiu, ir viena ir kita. Tai, kaip mes atsinešam at kokius lūkesčius apie savo intencijas ir kito kažkokį, vat, ar paveikslą, ar jo intencijas, nu, labai veikia mūsų buvimo būdą pokalbį. Mes nuo priklausomai nuo savo tikslo ir nuo to, kaip interpretuojam kito tikslą, mes labai skirtingai galime veikti tam pokalbį. Ir jeigu mes net neįsisaminom to dalyko, vat, asmeninės patirties, na, tai mes galim traukti arba stumti pokalbį kažkuria kryptim, net patys nesuprasdami, kodėl mes ten stumam, o vėliau atėję psichologo kabinetą sakyti, žinai, 10 metų visi mano draugystės ryšiai nutrūksta, aš nesuprantu, kodėl. Ir va tada prasideda analizė, įsisąmoninimas, tai kas čia vyksta, kaip aš dalyvauju tame santykė, kad aš visus atstumu. Kaip pavyzdžiui, na, ta prasme, čia variantų daugybė gali būti. Ir čia labai svarbu tą, ką sakai, ir čia yra tie du lygmenys, tos sąmoningos intencijos, kad, nu, aš dabar, vat, puikiai suvokiu, kad aš einu, vat, su viena ar kita intencija, bet yra ir tos nesąmoningos intencijos, ir kartais, ką analizuojam, vat, kaip sakai, vat, terapijos kabinete, tai kaip čia yra, kad aš sakau, kad einu su viena intencija, bet mane žmonės patiria kaip ateinantį su visai kita intencija, ir tada čia tokie prasideda, nu, pusiau tokie detektyvai tyrinėjimai, bet, nu, pažiūrėt, vat, kaip čia yra, kad va, mane kitas taip patiria, bet aš juk visai ne taip noriu, kad mane patirtų. Arba va, tas kito intencijos suvokimas, tai va, ką tu ir sakai, jeigu neįsisąmoninimas tos asmeninės patirtis, tai nu, aš ir galiu matyti visada kaip kokį agresyvų, piktą, nuvertinantį, bet dėl to, kad čia yra apie mano dalį. Ir čia man atrodo gal visai verta paminėti tokį gynybos mechanizmą, kurį daug psichologų žino ir nusutaria, kad kažkaip yra toks dalykas kaip projekcija, tai kad, nu, yra visokiausių gynybos mechanizmų ir mes juos naudojam ir taip toliau ir panašiai, bet projekcija, man atrodo, yra tas, kuris labai aktualus, kai mes kalbam apie dialogą, tai yra toks
gynybos mechanizmas, kuris nu, mums padeda kažkuria prasme nesusidurti su tokia nemalone tiesa apie save ir mes tą nemalonę tiesą matom kitose, kaip viena autorė jungiškos krypties Louis Marie von Franz pasakė, kad, nu, šia dabar nepažodžiui cituosiu tiek, kiek atsimenu tą esmę jos tos frazės, kad mes kitam duodam pasinešioti kažką apie mus, kol mums ateis laikas suvokti, kad čia nu, mūsų nešioja dalyką. Tai čia tas pozityvus pavyzdys. Kartais taip gali niekada nenutikti ir projekcija veikia kaip, kai kažkas, kas yra apie mane, yra projektuojama kaip tas projektorius, kuris apšviečia ten sieną ar drobę ar ekraną ir aš tame kitame matau kažką, kas yra apie mane, aš neįsisąmoninu, bet tai veikia mūsų santykį. Tai galbūt apie savo agresiją kažkokį dalyką, ar ne, aš atiduodu kitam ir tada, kai, jeigu aš jį patirsiu, tą kitą žmogų kaip agresyvų, tai labai natūralu, kad tai paveiks mūsų pokalbį ir aš galiu būti labai gynybiškas, aš galiu nenorėti su tuo žmogum bendrauti ir tai gali sukelti daug tokių nesusipratimų ir nemalonumų. Tai McWilliams, Nancy McWilliams savo to žymioji knygoje psichoanalitinė diagnostika, prašydama tuos įvairius gynybos mechanizmus, tai prie projekcijos būtent ir žymi, kad projekcija yra labai dažnas nesusipratimų šaltinis, čia ta švelniaja prasme, bet gali būti ir labai stiprių konfliktų šaltinis. Tada, vat, kai nėra to tokio įsisąmoninimo, kad čia gali būti kažkas apie mane ir aš kol kas tai matau, kad čia yra apie kitą. Ir tai nėra paprasta, ne visada išeis pačiam tą pagauti ir terapija kartais tampa ta erdvė, kur mes nu, sustojam prie to, vat, kiek čia to, ką tu matai kitame, gali būti ir apie tave kažkas. Mhm. Jo, ir tikrai daug pavyzdžių gimsta apie tai, ką tu kalbi, visokių iš terapijos kasdienybės ir vieną gal tik tai paminėsiu, nu tokiu tiesiog sumodeliuotu, nes net ne vieną žmogų prisimenu tokioje situacijoje, kai na, žmonės būna, kad sako, pavyzdžiui, kad kiti nesupranta manęs, na. Nu, kažkaip jaučiuosi nesuprastas ar nesuprasta ir dėl to įskaudina kiti, nu, vat kažkaip ir ryšiai nesusiklosta ir būna, kad nutrūksta kažkaip lyg ir norisi, nu, vat palaikyti kažkokias draugystės, bet jos tolsta, arba, nežinau, ten artimam santykiai lyg pradedu užmėgsti romantinius santykius ir ten irgi kažkaip jaučiu, kad ten mane atstuma, manęs nesupranta ir panašiai. Ir čia vėlgi apie tą skirtumą tarp sąmoningos ir nesąmoningos intencijos. Tai galima būtų taip paprastai sumodeliuoti, žinoma, visokių tų atvejų yra ir visokių skirtingų gyvenimo trajektorijų, bet tarkim, žmogus, kuris susiduria su kažkokiu skaudžiu nesupratimu, kito, vadinkim taip, na, jis palaipsniui, ir jeigu tai kartojasi, palaipsniui tampa vis atsargesnis, kalbėdamas apie save, nes jis, na, natūralu, kiekvienas žmogus augosi nuo buvimo sužeisto. Kažkaip atsargiau, patruputį vis labiau, mažiau atsiveria, kažkaip labiau skanuoja kitą ir pokalbio erdvę, na ir tampa kažkuria prasme laikui bėgant vis uždaresnis. Ir čia yra tas momentas apie tas sąmoningas ir nesąmoningas intencijas, kad na tada kiti aplinkiniai tą žmogų patiria kaip kažkokį šaltą, neatsiverinti, patiria kaip nenuoširdų, kaip atsainų, kaip tokį, kuris lyg demonstruotų kažkokį, na vat, kad jam lyg nerūpi tas ryšys nelabai svarbus, nereikšmingas, arba kad jis kažkaip, nežinau, savi, arba pokalbiai kažkokie tuštys, kaip ir sako, bet ir nieko nepasako, kažkaip keistai atrodo, vat, kalbėjau su žmogum 2 valandas, bet išeinu iš susitikimo ir kažkaip taip, atrodo, nieko nesupratau, apie ką mes kalbėjom, lyg kalbėjom, bet lyg ir ne. Tai čia būtų ir apie tą atvirumo lygą. Ta prasme, kad vat, žmogus ieško ryšių, išgyvena ryšių stoką ir kad nesupranta jo kiti žmonės ir jie nutrūksta, bet pats net nemato, kaip jis įneša tą šaltumą ir atstumą į santykį saugodamasis ir tokiu būdu neleidžia kitiems priartėti. Tai čia na, vienas iš vėlgi daugybės pavyzdžių apie tas sąmoningas, nesąmoningas intencijas ir kurias vėlgi atsinešam mes į pokalbį ir kurios veikia. Ir man atrodo, čia visai na, daug galima būtų visai kalbėti apie na, to, kaip tokį dalyką, kuris kiekviename dialoge kažkaip gali būti, vos nenorisi sakyti, pamatuojamas, tai yra atvirumo lygmenį. Bet koks yra to pokalbio atvirumo lygmuo ir kiek mes jame atsiveriam ir kiek jis yra simetriškas atvirumo lygmuo,
tarp dialogo pusių, kiek jis yra asimetriškas, kur vienas atsiveria, o kitas neatsiveria, ir tada tas, kuris atsiveria, nesulaukia kito atvirumo, po to, kaip tu minėjai, gailisi ten kažkokius mimus, tu ten minėjai, kad po to ištinka kažkokius, nes na, natūralu, kai atvirumas neseka kito atvirumo, tada jis nu, sukelia tokį nuogumo įspūdį, lyg aš nusirengiau prieš kitą, vat, nu, o jis rūbais liko kažkuria prasme. Na, tai taip pat ir dialogo erdvėje žodžiais, tai gali įvykti arba atvirkščiai, galbūt kitas prieš mane kažkaip, na, eina su atvirumu, aš vat iš kažkokių savo nesaugumų, iš sudėtingų patirčių neatsiveriu ir neateinu į tą atvirumo lygmenį. Ir čia svarbus momentas, kuris, na, man atrodo, tokia drįšiau taip patetiškai teikti, kad visai išganinga mintis apie tai, kad atvirumo lygmenį mes galime rinktis ir veikti. Ta prasme, kad neretai išgirstu su klientais bendraudamas, kad žmonės save įvairiuose dialogo situacijose patiria kaip pasyvius dalyvius jo. Ta prasme, nu, vat, kitas nesuprato, arba buvo nuobodu, smaltokinom, arba kitas įžeidė, arba kitas kažkaip nuvertino, arba dar kažkaip, nu, labai skirtingi patyrimai. Ir man tai dažnai labai galvoje kyla klausimas, nu, apie to žmogaus atsakomybę už tą pokalbį. Ta prasme, kad dialogas yra, na, abiejų pusių atsakomybė ir mes veikiam vienas kitą ir esam veikiami kito. Ir šitoj vietoj, man atrodo, kad nu, iš mano pastebėjimų žmonių, kurie ateina į psichoterapiją, kad nėra, tai mes pamirštam, kad mes galim veikti pokalbio erdvę. Ir aš netgi pats, kai ruošiame šitai temai, kažkaip eksperimentavau ant savęs. Bet buvo keletų susitikimų su artimais draugais, keletų susitikimų su labai seniai pažįstamais, ten su žmonėm, kurie, nežinau, 2-3 metus nemačiau. Tiesiog taip ir tyčia norėjusi susitikti, kai kam pasiūlėm, kai kam tiesiog nutiko kavų pasiūlymą ir, žodžiu, reflektavau, kaip aš būnu toj pokalbio erdvėjai. Ir su viena pažįstama, kuri yra taip pat psichologija kolegė, bet mes, na, ne psichologijos kontekste buvom susipažinę kadaise, susitikom ir taip seniai nesimatėm ir kalbamės ir aš jaučiu kažkaip, kad nukrypsta kažkaip natūraliai tas pokalbio, nu, pradžiai tas toks dažniausias dalykas, kuris vyksta, nu, tai kaip viena, kuo gyveni ten, kur dirbi ten, kažkas tokio, nu, toks kaip check-up'as, angliškai tariant, mes tarsi susitikrinam, kas kuo gyvena, taip ten tos savo gyvenimo serialus viens kitam kažkuriam perduodame prasme ir tai įprastai vyksta. Ir tada pakrypsta pokalbis lyg kažkokius, na, vat, terapinius dalykus, ta prasme, iš psichologo profesijos kažkokios kasdienybės. Ir aš jaučiu, kad kažkoks negyvas tampa tas pokalbis, lyg toks dalykiškas, formalus, ir kad man kažkaip po darbo aš jaučiuosi beveik vėl dirbantis, vėl apie tą psichologiją, ir aš tada nusprendžiu, kad tu kažkaip aš to nenoriu. Bet aš galiu veikti šitą pokalbį ir aš sakau, davai nekalbam apie profesiją. Kažkaip jaučiu, kad, nu, kažkaip ne taip įdomu apie tą psichologijos realybę ir taip mes tą dirbam. Ir jis sako, jo, sakau, davai apie ką nors asmeniško. Ir tada aš neatsimenu tiksliai, kaip, bet pokalbis pakrypo apie tikėjimą. Na, kad tas žmogus atsivertė į katalikišką tikėjimą per pastaruosius metus ir ten, na, įdomiai labai buvo, nežinau, kokią valandą kalbėjimas apie tai, kaip iki to atėjo, kaip tai veikia gyvenimą. Aš kokių ten turėjau persvarstyti, na, atsakydamas jai, turėjau užsiduoti savo klausimą, kuo aš tikiu, kuo netikiu ir kokia mano ten, sakykime, dvasinė pasaulėžiūra ir panašiai. Na, ir tai buvo toks tikrai labai asmeniškas pokalbis, kuris labai praturtino. Ir čia, man atrodo, na, tikrai labai svarbi ta vieta, kad mes tikrai nesam pasyvus pokalbio dalyvi ir mes turim visada prieš save galimybės sakyti, net jeigu vat, ta situacija, kur manęs nesupranta, tai ką aš darau, atsitraukiu, išeinu ir sakau, kad va, jei manęs niekas nesupranta, ar aš pokalbio metu sakau, žiūrėk, palauk, tu čia netaip supratai, aš ne tą turiu omeny. Dabar išgirsk, žiūrėk, turiu omeny va šitą dalyką, išgirdai, ne, tu vis tiek nesupranti, nu žiūrėk, ką aš bandau pasakyti, tai kad sakydamas tai ir tai, aš turiu omeny tai ir tai. Aha, nu va, dabar susikalbėjom, gerai, važiuojam, galim pokalbį važiuoti toliau. Ta prasme, kad kokia tai sąveika arba miskomunikacija arba nesusipratimas įvykstų, na, įvyktų visada yra galimybė tą veikti, žinoma. Neretai apima mūsų emocijos, jaučiamės atstumti, įžeisti, užgauti ar dar, nu nežinau, vertinti ar dar kažkaip ir atsitraukiam. Ir pamirštam, kad čia galėjom pakreipti pokalbį tą linkme, kur mes tarsi, nu, kenčiam dėl to, kad neįvyksta tokie dialogai, bet patys nepamatome savo atsakomybės paveikti dialogus į tą pusę, kur mums trūksta.
Ir čia, man atrodo, svarbi tokia žinutė ne tik apie dialogus, bet apskritai apie tą principą, kad aš galiu rinktis, aš ne visada galiu pasirinkti, kaip aš pasijausiu, ar ne, ar kur aš papulsiu, ar kas ten ištiks, bet aš, kad aš esu apskritai aktyvus dalyvis, nu, konflikte, dialogė, nežinau, situacijose su kažkiais kitais žmonėmu, nes va čia grįžtant prie tų tokių iš ankstinių kažkokių nuostatų, kad ai, aš čia neisiu kur nors, nu, nes čia bus taip ir taip. Arba jeigu čia, va, nu, aš labai nenoriu, nes o jeigu nutiktų ten taip ir taip, o tai kas būtų, jeigu ten nutiktų, va, taip ir taip, kaip tu sakai, va, tai, va, kiek va, žmogus yra tas, kuris mato save kaip ta, kuris nu, gali irgi kontroliuoti kažką, nes, nu, šiaip jau žmonės mėgsta, kai yra jų rankose kažkokie dalykai, tai kartais vertinga priminti savo, kad mano rankose yra tie dalykai, tie svertai, kaip aš dalyvausiu pokalbį ir galiausiai, jeigu man labai nepatinka, aš galiu išeiti iš to pokalbio. Galiu kažkada persigalvoti, kad, na, iki šios dienos norėjau, vat, susitikti būtų, o dabar kažkaip, nu, jaučiu, kad, nu, nebenoriu. Nu, tai galiu pasakyti, bet yra žmonių, kuriais, nu, kadangi jau buvau susitaręs, blemba kaip nenoriu, nu, ir varau. Ir vat šitie dalykai tokie, tarsi, nenuširdumo momentai, jie gali labai, nu, sabotuoti mano santykius su žmogum. Jie gali tokie ir kartais pasyvę agresiją, kažkokį šaltumą išaukti, dar kažkokius dalykus, vat, apie tą tarsi, nu, praradimą, nu, tikrojo aš, kad, nu, tikrasis aš, nu, nenorėtų tenais eit, nu, bet tai, nu, nes ten reikia, arba tenais seni draugai, ar dar kažkas, bet, nu, nuo širdžiai jaučiu, kad nenori. Tai va čia, vat, tas toks momentas, kaip, vat, gal mokyti save prigauti, kur aš biški išduodu save, tą tikrąją aš, ir kaip tas išdavimas to tikroje aš, nu, gali paveikti mano bendravimą su žmonėm ir tikėtina, kad jisai gali paveikti tą tokią nemalonę pusę, kad ir kitas mane gali tada patirti, vat, kaip kažkokį nefainą ir, nu, nebenorės susitikti. Nors gal aš paskui šiaip norėčiau su šito žmogum susitikti, bet ne šiuo momentu, ne šiandien, ne šią savaitę, nežinau, gal ne šitame etape gyvenimo, kad tas atitolimas nuo savo tų tikrųjų poreikių, jisai sabotuoja santykį, man atrodo. Ir čia gera kasdienė tokia situacija, kuri iliustruoja tokią tendenciją rastis drambliam po kilimu. Nu, vat, ką reiškia, jeigu aš dažnai, nu, su žmogum susitikti, kur iš tikrųjų nenori, bet dėl kažkokio, nu, vat, kaip sakė, ai, čia seni draugai, ar dar kažkas, bet, nu, jeigu ten viduj nejaučiu noro, tai aš kažkaip savitai ir elgsiuosi tame pokalbėje, nelabai būsiu suinteresuotas ten atsiverti, nelabai būsiu suinteresuotas kitu, nežinau, kito klausytis ir panašiai, bet šitoje vietoje irgi yra galimybė, nu, vat, užduoti savo klausimą, tai ko aš nenoriu. Ok, galiu įsivarinti, ko nenoriu, gali ateiti atsakymas, kad tada gal verta atšaukti ir nesusitikti, arba pranešti, arba nepranešti. Vėlgi mes galime rinkti savo atvirumo lygmenį, pasakyti, kad žinai, iš tikrųjų, kai mes susitinkam, mes pastoviai smaltokinam, man kažkaip norėtųsi, nežinau, atviriau nuo širdžiau, tai nesu tikras, ar šiandien noriu kažkaip ten tiesiog pasmaltokinti, gal man kažko kitas norisi. Arba atvirkščiai, jeigu kitas žmogus ten nuolat užsiema vis kažkokią savianalizę, ten atsivirinėjo, man susitikti norisi, nu, atpailsėti, pažvengti, pakalbėti nesąmonės ir atsipalaiduoti, nu, tai gal aš tada nenorėsiu ten tos egzistencinius klausimus kažkaip narplioti ir panašiai. Ir čia yra galimybė irgi įnešti kažkaip tą iškomunikuoti ir na, neretai vat žmonės, nežinau, bičiulystės ryšiuose arba kitokiuose, vat, ir nutolsta neįnešę į dialogo erdvę, na, to kažkokio savo poreikio kažkuria prasme, kad žinai, man tai būtų fainiau, vat, ir norėčiau kažkaip taip kalbėtis arba kažko tuo užsiimti ir nebūtinai tai yra apie tai, kad, na, kitas žmogus nepatinka, gal tai yra būtent apie dialogą, kuris pakrypsta tokiu būdu, kuris, na, nėra man priimtinas, bet aš vis nedrįstu pasakyti, nedrįstu paveikti tos pokalbio krypties, tada palaipsniui vis laikui bėgant vis labiau imu nemėgti to žmogaus, nes kiekvieną kartą, kai susitinkam, aš kenčiu ten, ar nuobodžiauju, ar ten grūzinuos, na, visokių čia turi. Nu, at, pavyzdžiui, pastoviai ten jis ar ji vis kalba apie savo problemas, ir nu, dėjo, kiek galima, nugi, good vibes only, come on. Ta prasme, nu, ir galima tai nešti į pokalbę erdvę ir sakyti, žinai, man kažkaip kartais būna sunku, kai mes kalbamės. Jaučiu, kad kažkaip norisi kartais ir apie kažkokius džiugius dalykus pakalbėti, bet jaučiu, kad, na, tikrai, na, kažkuria prasme, kaip psichoterapija čia vyksta. Ir gal tu, nežinau, nori pasvarstyti apie galimybę psichologo konsultacijų kreiptis, nes tikrai matau, kad tau nelengva ir tarsi
bet kartu ir sunku man būti tavo psichologu šitoj vietoj ir kiekvieną kartą vis tą girdėti, na kažkaip norisi kažkokią abipusiškumą. Na, taip, čia įvairiausių tų galimybių yra, bet vėlgi apie tą patį tą proaktyvumą tokį ir nu, atskleidimą to, kaip aš, kas manyje vyksta, koks mano procesas toj dialogo erdvėj, kas yra tie užkulisiai, kitaip tariant, už to socialinio vaidmens, kuris gal šitoj situacijai sumodeliuotai būtų seni geri draugai. Jo, tas seni geri draugai, jisai tarsi kažkaip įpareigoja. Ir aš turiu pasakyti, kad sunku iš to išeiti. Kad, nes man atrodo, kad kovoja du poreikiai ir nenoras praras draugystės, kuri gal kažkada nu, buvo vertinga, brangi ir gal dar ir gali virsti į kažką faino ir toliau, bet ir tuo pačiu, kaip vat, nesusidurt su tuo, vat, kas jaučiu, kad kartojasi nemalonumus. Tai čia nėra lengva tokio atsakymo, nėra taip paprasta nutraukinėti draugystės, išeiti iš jų, stabdyti ar ten, nežinau, suspenduoti, kaip čia būtų, bet darbe su klientais aš esu nekartą girdėjęs apie tai, kad nu, kažkuri draugystė sustojo, vat, bet paskui galbūt atsikūrė po kažkiek laiko, bet sustojo, nes nu, tuo metu vat, nu, kažkas nesigavo tenais. Nes vieną gerą mintį, kurią perskaičiau toj Lori Gottlieb knygoj You Should Talk to Someone, tai tenais jis rašė, kalbėjo apie santykius ir kai santykiai neveikia, vėl čia ne pažodžiui pacituosiu, bet sako, nu kažkas turi nešti kažką naujo. Nu, kad kai buvo kažkoks strigimas, kad taip kaip yra neveikia ir tas naujo gali būti kažkoks ieškojimas, kaip mum vat, būtame santykė, bet kažkas naujo gali būti ir išėjimas iš tikrųjų iš santykio, bet strigęs santykis jisai reikalauja visada kažkokio naujo, ar tai kažkokios prieigos, ar tai kažkokio kito būdo kaip kalbėtis, ar tai kito būdo kažkaip matyti, išgirsti kitą, nes ką ne vieną karčių šiandien pakartuom, bet tą kito individualybę sunku kartais pamatyti. Tai man dar kažkaip, aš turėjau šitą anksčiau gal biškį pasakyti, bet man norėjos labai vis tiek paminėti ir Jungą, nes kai rašiau šitai temai labai aktualus pasirodė jo tas kūrinys psichologiniai tipai ir pats kontekstas to kūrinio atsiradimo, tai vienas žinomiausių jo turbūt kūrinių, kuris sekė po 8 gal metų ten beveik ten tokios literatūrinės ausros, kuris siekė apmastyti, kaip vat jis ir Freudas, kaip čia taip nesutarė, kodėl jie tokie skirtingi ir vat ir apie Adleris ten galvoja, ieškojo tų skirtumų tarp tų savo teorijų ir jis nupriejo per tai, kad tiesiog yra kažkokie žmonių tipai skirtingi, nu vat vien paimkim du introvertas, ekstravertas ir kad tai, kaip jie matys pasaulį, tai esmingai skirsis. Ir bet tas esmingas skirtumas niekaip neparodo, kad kažkuris yra geresnis ar blogesnis. Tiesiog tai parodo, kad mes galime esmingai skirtingai suvokti kažkokius dalykus. Bet vat, kalbant apie draugiškus ryšius arba net ir apie romantinius ryšius, kartais tas skirtingas matymas kuria mūsų norą tokį priešintis ir pykti tam, nu kaip čia kitas mato kitaip negu aš. Jo, man atrodo, panašumų, skirtingumų dimensija irgi yra nu, dar viena plati tema, kurią galima kažkaip visai čia skleisti apie dialogo temoje. Tai aš norėtųsi pasakyti turbūt šitą momentą, kad tikrai, kad įvyktų dialogas, turi būti kažkoks nebalansas tarp panašumo ir kitoniškumo. Ir vėl čia tie, na, galima žiūrėti sluoksnius skirtingus, na, yra kažkokia dalis, egzistenciniai psichoterapijoje kalbam apie egzistencinę vienatvę. Na, kažkokia dalis mūsų vidinio gyvenimo, kurio, kad ir kaip mes iškomunikuotumėm, na, kitas niekada negalės, tą galės išgirsti, bet niekada negalės to patirti ir tai yra neišvengiama vienatvės dalis. Ir šiaip jau čia yra mintis tokia, gali skambėti iš pradžių tamsiai ir liūdnai ir tai kaip tai čia mes kalbamės ir liekam vis tiek vieni, bet man atrodo, jinai išvaduoja nuo kažkokio pavyzdžiui per didelio siekio susilieti, arba jinai įgalina labiau toleruoti ir priimti
nesusipratimus, va tas situacijas, kai va manęs nesuprato. Nu taip, tavęs nesuprato, nes žmonės yra skirtingi ir skirtingas patirtis turi skirtingus horizontus. Ir tame yra nemažas kitoniškumas. O ir čia, bet kartu turi būti ir kažkoks panašumas, kad bent kažkiek susikalbėtume. Na va, jeigu dabar sutikčiau, nežinau, kokį nors... iš kokio nors Nepalo žmogų, kuris ten kalba vietinę kalbą, net nežinau, Nepale kokią kalbą šneka. Nu, tarkim, Japoną sutikčiau, kuris šneka japoniškai ir nekalba angliškai, ir aš kalbėčiau lietuviškai, jis japoniškai, ir mes bandytumėm kalbėtis, nežinau, ten apie kokį nors elektros lemputės kokias nors. Nu, niekaip mes nesusikalbėjom. Nors elektros lemputės mažai ten kultūrinis kontekstas galioja. Nu, apie kokius nors, nežinau, etiketą prie stalo, sakykime. Nu, mes niekaip viens kito nesuprasim. Ir kalbos skirtingos, kultūros skirtingos. Nu, tai turi būti kažkoks panašumo laipsnis, kad dialogas įvyktų. Čia taip, žinoma, absurdiška tą pavyzdį pateikiau. Bet kame man atrodo vertinga apie tai kalbėti, nu, žinoma, čia daug galima būtų, bet tik norisi pasakyti tą momentą, kad kiekvienas iš mūsų kažkokį turime savitą santykį, dialogą erdvėje su kito panašumu arba skirtingumu. Pavyzdžiui, kitoniškumas gali būti patiriamas kaip kažkas, ką norisi pašalinti. Neretai galima sutikti žmonės, kurie, na, sakykime, galbūt čia priežasčių gali būti įvairių ir nereikia priimti iš grina pinigą nieko, ką sakau. Ir šiaip čia yra daugiau šitam pokalbėje, kaip tu sakėjai, Vitarijau, pradžiai, jis labiau meniškas negu moksliškas, tai čia, na, iš bet kokio sakinio nereikėtų ištraukti iš konteksto ir padaryti išvadų, kad čia psichologai taip sakė. Na, bet kaip pavyzdys, tiesiog grįžtant prie temą, čia tik disclaimeris trumpas buvo, kad kai kurie žmonės siekia skirtingumus pašalinti pokalbį. Ir tarkim, jų motivacija gali būti, nežinau, baimė, kad nutrūks ryšys ir labai didelis noras, nu, vat, kad sukurti draugų, nes galbūt atstumimo kažkokios patirtis, tarkim, individuali istorija, kurią mes atsinešam, arba paauglystėje ypatingai, nagi, visi nori būti hebroje ir turėti savo grupę ir panašiai, ir tada mes, na, aukojame pokalbio dalyką arba pokalbio prasmę vardant santykio. Tai yra, kad supanašėtumėm kažkuria prasme. Jo, čiagi mes vis tiek sutarėm. Jo, kaip ir apie tą patį kalbam. Čia kaip galima būtų sakyti, nu, tik visos religijos, tik į Dievą, nu, tik tai ten skirtingais rūbais aprengia ir po to pešasi be reikalo, nesgi vis tiek yra tas pats ten vienas Dievas. Kažkuria prasme toks požiūris visiškai sulygina su žemė skirtingumus, kurie yra svarūs ir kurie yra egzistuojantis ir kurie yra kažkuria prasme nepaneigiami. Bet mes vardant siekio sutarti dažnai būna, kad stengiamės juos pašalinti. Arba atvirkščiai, jeigu pavyzdžiui aš noriu būti baisiai ten unikalus, išsiskiriantis ten kažkoks labai šustras ir panašiai, tai gali tai mano motivacija būti nuolatos kažkokį pabrėžti savo kitoniškumą, nuolatos rodyti, kad ne, aš tai taip nemanau, čia visi mano lievai, čia mainstreamas šūdas, čia kaip visi galvoja yra durnai, turbūt kartais galima išgirsti mano kalbėjime panašių tokių dalykų, tai aš turbūt į tą pusę labiau linkstu, negu į tą susitarimą su visais, tai žodžiu, man kitoniškumas turbūt svarbesnė vertybė, negu nu čia toks savironizavimas šitoje vietoje. Ir kartu ne tik apie kito, bet ir savo panašumą, kitoniškumą, irgi žmonės. Ką dažnai sutinku terapijos kabinete, klientų temose, tai yra savo kitoniškumą patyrimą kaip naštos. Tai yra, kad jeigu aš pasidalinau, kad man atrodo taip, o kitas sako, man atrodo taip, tai aš kažkaip durnai manau, tai čia kažkaip negerai, tai čia neteisingai, tai nu, iš karto susirūpinu, tai mane gali išgazdinti, tai mane gali atstumti, aš galiu pasijausti per prastas, kad čia kažkaip netaip matau dalykus, tarsi, na, kito žmogaus požiūriui suteikiu didesnį svorį, didesnį autoritetą negu savajam, nes, na, mano, sakykim, čia paprastais psichologiniais terminais, ar ten savivertė yra trapi, na, nepasitikiu tuo savo, ar tai yra vėlgi kažkokio atstumimo žaizdos, na, mano praeities patirtis, na, kurios vienai par kitaip duoda efektą mano dabartyje, kad aš dėl savo savitumo nesu užtikrintas ir aš juo abejoju ir man jisai gali išsprūsti susidūrus su kitokiu požiūriu, su kitonoju pasakymu, kad, nežinau, kažkas pasakys čia nesąmonė.
Ir galima, nugi, visiškai kristi į, nežinau, į skaudulį kažkokį didelės abejonės dėl savęs, o galima kita reakcija, kai pats tu nesąmonė. Nu, čia kaip pavyzdį, ta prasme. Tai yra reakcija nesuabejojimo to kitoniškumu. Ir čia, na, vėlgi, labai, labai mes skirtingą santykį turim ir su savo, ir su kito kitoniškumu, ir nuo to irgi labai priklauso, kaip mes dalyvaujame dialoge. Ir čia, na, filosofai gino pat antikos laikų kalbėjo apie tai, kad, na, vat, nes filosofija iš esmės, na, pagrinde vyksta dialogo erdvėje ir tam, kad būtų pasiekta kažkokia tiesa, nagi filosofai sako, kad turi būti patrauktos į šalį aistros. Aistros, tai ta prasme, jausmai visokie, jauduliai, asmeniškumai ir visi šitie dalykai, bet na, modernieji laikai ir šiuolaikinė psichologija labai aiškiai parodė savo žinutę, kad mes nesam tokie skaidrus, racionalūs ir visi tie dalykai veikia. Tai taip pat ir neišvengiamai šitoj potėmėje, apie kurią kalbėjau, ta tokio santykio su kitoniškumu arba panašumu. Jau, kad mes negalim būti nepaveikti. Ir čia ir toks pokytis nuo to, kaip ten Freudas tikėjos, kad ten bus baltas ekranas tas psichologas ir jį ten tik projektuos, bet nu, pasirodo, nesam balti ekranai, bet mus veikia kitos santykis ir kad mes irgi patiriame tiesiog tos žmonės vienokio ir kitokio būdu. Ir ką tu apie tą kitoniškumą sakyti, vat aš taip biški pratesant tą tipologijos temą, vat ką ir Jungas kalbėjo, kad vat, mes galim labai skirtingai suvokti tiesiog pasaulį ir iš to kitoniškumo nepriemimo ir norėjimo suvienodinti gali kilti ir tokių ir frustracijų visokiausiai, nu, paimkim pavyzdį, ar ne? Jungas yra prašęs apie žmonės, apie tokį mąstymo tipo žmogų, kuriam labai svarbu racionalumas, logika, nu, žodžiu, grindžia jisai visą savo tą pasaulį va tais dalykais ir paimkim, nu, kokį nors žmogų, kuriam labiau yra jisai jausminio tipo žmogus, kuris gerai atpažįsti jausmus, išgyvena juos, patiria, vat, taip toliau ir panašiai. Ir dabar vat, tas jausmingas žmogus klausinės to labai racionalaus mąstančio žmogaus apie kažkaip, nu kaip tu jautiesi, kaip tu čia išgyveni, tai vat, o kaip tu čia tą patį. Nu ir tas mąstančio tipo žmogus jisai išgyvens turbūt gana didelę frustraciją. Ir čia vat, kažkuria prasme vat, ir ta tipologija mes vat, analitinės terapijos studijose ją mums įdeda, nors jis toksai su tokiu akcentu, aišku, įdeda, kad čia nesuskirstyt žmonės į tipus, bet tada, kai kažkaip jaučiam, kad nesusikalbam su žmogum, kažkaip atrodo ne apie tą patį kalbam, nežinau, ne tais pačiais žodžiais, kažkaip patirinėt, ar gali čia tai būt, kad vat kažkas labai, pavyzdžiui, mąstančio, tai panašia tokius vat chrestomatinius gal pavyzdžius patikiu, yra skirtingų tų variacijų, o kitas labai jausminio ir vat bet galbūt psichologas labai prašo įvardinti, kaip jaučias, nu, bet tas žmogus negali dar, jisai, nu, ne tokiu būdu reikia prieiti prie to vidinio pasaulio, tai vat yra ir kitų tų būdų, kaip prie to vidinio pasaulio prieiti, ne tik klausimas, kaip tu jauties, arba įvardink kokį nors jausmą, tai vat. Bet vat tas kitoniškumas yra vat toks dalykas, kad kai aš matau vat per jausmus pasaulį arba tik per logiką, tai man būtų lengviau ir aš norėčiau, kad ir kitas taip matytų ir tas labai paaiškina manęs. Man tai yra suprantamiausias būdas patirt pasaulį ir va čia vėl grįžtam prie tos pastangos, va kaip įdėt kartais tą pastangą, kad suvoka tas būdas, kuriuo žmogus pasaulį patiria, nėra nei geresnis, nei blogesnis, jis tiesiog yra kitoks ir kadangi yra kitoks ir galbūt jeigu aš tą žmogų gerai pažįstu, tai yra mano artimas žmogus, gal partneris, gal vyras, gal žmona, gal sūnus dukra, gal tėvai, kad aš kažkaip žinodamas tai, aš kažkaip galiu, nu vat, keisti ir tą savo dalyvavimo pokalbyje. Šiandien netgi, man atrodo, prieitume ir prie to, ką irgi norėjos paminėti apie kartų skirtumus. Kai aš sporto psichologiją studijavau ten nuotoliniu būdu Barcelonai, tai vienas iš blokų tokių buvo atskiras vienas iš keturių blokų kartų skirtumams. Aišku, tai buvo apie sportą, bet žinutė buvo tokia, kad kai yra skirtingų kartų žmonės, ir jeigu galbūt net ne per vieną kartą skiriasi, o per dvi, tai nu jiem yra sudėtinga kartais susikalbėti ir sudėtinga kažkaip nenuvertinančiai patirti kitą, nes vat ten koks nors labai jaunos kartos, Z kartos atstovas, jis labai gal norės nuvertinti boomerį tą. Ir
ir iš to gali kilti labai tokių nesusipratimų bendraujant. Taip pat ir boomeris gali galvoti, kad nu, vat, mūsų karta ta buvo geresnė, nes mes ten stabilesni kokie nors, labiau konservatyvesni, ne labiau liberalesni, labiau su technologijom, tai kad tai yra kažkoks blogis. Tai ne, tai yra tiesiog kažkokie skirtumai, kurie egzistuoja tarp žmonių ir tam, kad pokalbis įvyktų su didesnė sėkmės tikimybė, kad abu vienas kitą suprastai, tuos skirtumus teks pripažinti ir pripažinti iš tos nenuvertinančios pusės. Ir čia turbūt viena pagrindinių žinučių ir treneriam, mokytojam ir ne tik, kad tai, kad šiuolaikiniai vaikai yra kitokie ir galbūt labai kitokie, tai nereiškia, kad jie prastesni, tiesiog jie yra kitokie ir tą nu, kitoniškumą kažkaip reikia išnaudoti ne tik kaip iššūkį, kas faktas yra iššūkis, bet ir kaip galimybė ieškotų kitų prieigos būdų. Tikrai svarbus pavyzdžiai, kurie kalba apie tai, kad gal net man taip dabar nuimintis atėjo taip, kad ne kiekvienas dialogas yra dialogas, ta prasme, ir tikrai dialogai vyksta dialogas, tai ką mes turime omeny, ta prasme, kažkokiu paieška bendrų prasmių. Kažkuria prasme toks, na, vat, iš ankstinis kito nurašymas, tai yra kažkuria prasme diskvalifikavimas kito iš to žaidimo ir nurašymas. Nu, kad tu ten net neverta žaidėjas šitam žaidimui, kuris vadinasi pokalbis ir dialogas ir, na, taip... Nėra kažkokio bepusiškumo ir tada klausimas, čia, nu, jau filosofinis būtų, ar tikrai tai, kas ten įvyksta, mes galime vadinti dialogu, kur, na, dvi kitokybės kažkaip susitinka vardant bendros prasmės kažkur, jeigu taip įvardinus. Ir žmonės, kurie to išvengia, čia galima būtų taip galvoti, na, kažkaip, vat, na, greitai uždėjau ten tą sėmą, bet čia bumeri, čia kažką, čia neverta, ar dar kažkaip, ar ten, vat, galbūt neblogas pavyzdys, nes nori tikrai kaltinti, bet, na, ten mokytojai, arba šiaip vyresnės kartos atstovai žiūrėdami jaunimą, sako, ai, čia jie ten tinginiai, dar kažkaip susireikšminiai ir panašiai. Na, tai kas vyksta tokioje situacijoje? Tokioje situacijoje yra nukertomos galimybės, na, pažinti kitokybę. Ir tokioje situacijoje nukertamos galimybės netgi kažkuria prasme išsivaduoti iš savęs paties ir iš savo to kasdienybės luobo, kaip minėjau, arba savo įprastų įsitikinimų, taip kaip aš matau pasaulį, iš savo schemų, na ir tokiu būdu aš pasilieku na, savo matymę kažkokiam surambėjusiame ir iš esmės kažkuria prasme tokiam, nu vat, savo pasaulėžiūros egocentrizme, kurią tik tai primetu. Ir čia yra svarbi mintis, kad na, bet koks kitoniškumas, ar jis ta prasme, atrodytų kiek nevertingas ten kažkoks ar kvailas, ar keistas, jisai na, savyje talpina galimybę man išsivaduoti iš savęs paties, tai yra subijoti savo įsitikinimu, kažkuria prasme na, vėlgi, pralaisvinti, prajudinti tam tikrus savo prasminius pamatus ir blokus, kuriuos aš turiu ir kuriais vadovaujuosi kaip nepajudinamus ir kažkaip, na, vat, suklusti, su smalsumu užklausti ir galbūt net nustepti. Man regis, vat, čia, jo, nu, tiesiog dar keletą komentarų apie tą nuostabą, man atrodo, kad irgi galima būtų nemažai ką parodo šitą emociją, man atrodo, dialogo tema ir dialogo erdvėje. Ta prasme, kad kai žmonės sako, nu, nuobodu, neįdomu, ten smultokas ar panašiai, arba ten aitenis, ten kažkoks lievas ar dar kažkaip panašiai, nu, vat, pokalbė kažkokie falšyvi, taip liaudiškai tariant, ir niekas manęs nestebina, arba ai, aš viską jau žinau, čia ten kitas yra tame ir panašiai, tai labiau turbūt parodo ne apie, net norisi čia gal skambės moralistiškai, bet reflektuoju, tai nesinori to teikti kaip kažkokios absoliučios tiesos, tai yra diskutuotina tezė, bet drįšiau teikti, kad tai, kad aš nenustembu dialoge ir kad man nuobodu su kitu kalbėti, tai labiau pasako ne apie kito nuobodumą, bet apie mano paties uždarumą. Nes jeigu aš atsiveriu kitam, kito perspektyvai, kokia jinai nebūtų, girdėta, žinoma ar panašiai, tiek kiekvienas žmogus turi kažkokį tai savo savitumo laipsnį,
jeigu jis irgi ateina į atvirumą, nes mes galime dažnai kitus matyti ir neišlipančius iš socialinio vaidmens ir, na, kalbančius, ta prasme, kaip marionetės, kažkuria prasme, tam tikros, nežinau, ar tai būtų politinė pasaulėžiūra, arba jų kažkokia darbinė rolė tose rėmose, ir kur gali nuspėti viską, ką jie pasakys, ir na, žmogus neišeina iš rolės, bet jeigu bent kažkiek asmeniškai atsiveria, tai yra mano tik tai uždarumo, atvirumo klausimas, ar aš nustembu, ar aš nenustembu, nes kiekvienas žmogus turi savo savitą horizontą ir net tuos pačius dalykus mato kažkokių niuansų kitaip. Ir jeigu man yra nuobodu, ką kitas sako, tai vadinasi, aš esu tiesiog pernelyg aklas pamatyti tą subtilų niuansą, kaip kitas įneša kokį tai savitą žvilgsnį tą dalyką, apie kurį mes kalbame. Ta kažkokį naują kampą, kur kito akimis aš galiu tą pamatyti kažkaip savitai, savitų kitų niuansų ir kažkuria prasme praturtinti savo paties matymo lauką. Nagi neretai būna, jeigu kasdienę situaciją paimti, va, susitinkam su draugais, kažkoks vyksta fainas pokalbis ir po to jaučiam kaip keletą dienų, nu, mum nešasi tą naują prasmę. Psichoterapija turi tą poveikį ir žymiai stipresnė, nes yra, na, į vieną pusę labiau orientuotas pokalbis, kai, nu, vat kitas pasidalino, kaip jisai mato tuo ir su mumis tai lieka ir kažkaip praturi. Ir dar kelias dienas veikia, kažkaip mes per tą kažkokį matymą, nu, vat patiriam lyg dalykus, mum kažkaip skamba, kito žodžiai galvoja, mes prisimenam, mumido, mes dar kažkam sakom, kad, o, žinai, man, vat draugas neseniai pasakojo vat tokį dalyką, kai man įdomu buvo ir vat kažkaip mastau nepa leidžia tą mintis. Na, tai yra apie tam tikrą mano atvirumą pokalbį, kur aš galiu nustepti ir praturtėti tokiu būdu. Ir jeigu aš tam neatsiveriu, tai aš labai daug galimybių nukertu. Kad tos iš ankstinės nuostatos tikrai veikia mūsų dalyvavimą ir aš jaučiu, kad esu gal tą pavyzdį minėjęs kažkada, bet kartą pasikvietė viena įmonė mane skaityti, ten jų darbuotojams paskaitą apie stresą, ten jiem reikėjo ir aš taip, nu, visada stengiuos praskanuoti auditoriją, pažiūrėti, kaip susirenka žmonės, kaip ateina, kokie čia veidai ir kaip čia jie nusteikia, ir man taip kažkaip nečystai atrodo, aš sakau, o tai jūs, kaip čia yra, susirinkot jūs čia, ar jūs surinko? Nu, sako, surinko mus čia. Nu, tokia iš ankstinė nuostatas tokiu, nu, kad čia bus neįdomu, pasipriešimas ir, nu, panašiai ir buvo nelabai fainas užsiemimas, nes labai, labai pasyvų žmonės, mažai dalyvavo, nieko, nu, neklausė, nenorėjo domėtis, tai buvo sunku sudominti, bet su tuo man irgi kažkaip reikėjo išbūti, kad, nu jo, taip gali būti. Ir vat grįžtant prie tokių gal ir nuostatų iš ankstinių ir ne tik, vat kalbant apie tuos kartų skirtumus, kuriuos užsiminiau, nes skaičiau tokį įdomų tyrimą, skaitinėjau šiek tiek, ir tenais būtent kalbėjo apie tokius skirtumus, vat kaip kartos save apibrėžė. Ir ten buvo paimtos 4 kartos, tylioji karta, baby boomeriai, X karta ir millennialsai. Tai millennialsai, tai čia mes su Gediminu pakliūnam į tą X kartą prieš millennialsus, baby boomeriai prieš X karto, tylioji karta, tai čia yra tie žmonės, kurie gimė prieš antrą pasaulinį karą ir biški gal po jo, bet dar, nu, buvo per jauni, kad dalyvautų tam antrajam pasauliniam kare, bet galbūt jau ten kokiam Korėjos kare galėjo dalyvauti, jeigu čia vakarų pasaulį žiūrėsim. Nu ir tokia buvo lentelė, kur apibūdinkit what makes your generation distinct, nu vat kas jūsų kartą išskiria. Ir jie ten rašė, ten tie iš viso virš 1000 žmonių buvo, tai visai nemažai imtis ir įdomiausia, kad kiekviena karta, kaip save išskirianti dalyką, pažymėjo tarptų to 5 priežasčių protingesni mes esam. Kad ir tylioji karta, ir boomeriai, ir X karta, ir millennialsai, tai čia iš karto apie tokį, nu, ir nuvertinimą tų, kas buvo prieš mus, bet matosi, kad tas atsikartoja kažkaip, kad tylioji karta tą galvoja, baby boomeriai tą galvoja, tai reiškia, jau jam atrodo, kad jie už tylią kartą protingesni, X kartą irgi galvoja, kad jie už boomerius protingesni, millennialsai taip pat galvoja turbūt, kad jie protingesni už X kartą ir už baby boomerius. Nu, vėliau ten kiti skirtumai tai jau labiau grinai apibūdinantis tą jau kartą, kaip, pavyzdžiui, technologijų naudojimas, pavyzdžiui, X kartoj tai buvo 12% žmonių, millennials jau 24%, kaip kažkokie esminį skirtumą, tai jau dvigubė.
ten vieni save labiau kaip konservatyvę kartą, tradicinių kažkokių vertybių besilaikančią kartą apibrėžia, kiti kaip pat millennialsai labiau kaip save kaip liberalius, tolerantiškesnius. Tai va čia tie dalykai, kurie gali vat, riboti šiek tiek mūsų tą kito suvokimą, nu tai aišku, jeigu aš galvosiu, kad aš čia protingesnis už juos ir aš protingesnis vien dėl to, kad galbūt ten racionaliau mastau, ar ten labiau technologijom naudojos, ar dar kažko, tai aš galiu labai nuvertinti tą kitą, nes, pavyzdžiui, vat, paimkim liberalų jauną žmogų, kuris susiduria su kokiu nors konservatyvesniu, ten gerokai konservatyvesniu vyresniu žmogum. Tai jisai gali labai tą nuvertinti ir visai nepamatyti, kad nu, tos konservatyvios kažkokios tradicinės vertybės tai yra labai apie tą žmogų lygiai taip pat kaip tau jaunam yra kažkas labai apie tave, kad tu esi tolerantiškas ir liberalesnis. Škita, tai vat kažkaip norisi, kad ta mano patirtis kažkodėl taptų ir to kito patirti, mano vertybė taptų kito vertybė ir tie vertybių skirtumai jie gali labai vesti prie tokio net nenorėjimo išgirsti kitą žmogų ir kartais mes to niekaip nepakeisim, paimkim dabar karo temą ar ne, suvesk ukrainietį su rusu ir dabar liepkiam pamatyti kito kažkaip požiūrį ir leis suprasti, tai čia nieko neįvyks. Ir čia yra turbūt pavyzdys apie tai, kad kai vertybiškai labai kažkaip skiriasi žmonės, tai gali ir niekaip nepavykti, kad ir kokią mes aktyvę dėsim pastangą, nes tiesiog mūsų vidus taip priešinsis tam ir gal ir nebūtina kartais dėti tos aktyvios pastangos. Bet tiesiog, kad tie skirtumai gali būti pernelyg dideli. Jo, ir čia norisi man dar pridėti apie tą, nu, vat, kai tu kalbė apie kartų skirtumus ir jausmą, kad aš ten protingesnis už kitą. Tai labai svarbus momentas, turbūt, irgi čia daug galima būtų kalbėti, bet jeigu supaprastinant į vieną teiginį, tai, na, mes iš prigimties, tai yra visi žmonės, esam daugiau ar mažiau ksenofobiški. Nu, reikėtų biškai praplėsti turbūt šitą teiginį. Ta prasme, kad na, mūsų smegenės linkusios adaptuotis prie aplinkos, kurioje esame, linkusios susidaryti schemas tam tikras, nu, kažkokį įprastą situacijos matymą, paveikslą, pasaulio žemėlapį, kurį mes turime psichikoje ir mes siekiame išlaikyti jo stabilumą. Ir naujumas, na, mums kartu yra ir galimybė, bet kartu yra ir grėsmė. Ir netgi streso hormonai išsiskiria ir panašiai. Ir, na, svetimo, kitokio, na, tas visas archetipas net jungo psichologija yra, kad mums nėra paprasta, taip sakant, susidurti su tokia svetimybė. Mes linkę iš karto ją žiūrėti, na, taip psichologiškų terminų sakant, aversiškai, tai yra taip, na, lyg siekdami atmesti kažkuria prasme. Ir dialogo situacijoje, jeigu mes siekiame kažkokio susikalbėjimo ir jeigu mes norime, kad mūsų ryšiai netrukinėtų, jeigu mes siekiame, kad negalvotų visi aplinkiniai apie mus, koks tas pasikėlė šiknius, su kuriuo neįmanoma kalbėti aplinkiai vien durniai, tai mes tada turėtumėm sąmoningai, vėlgi apie tą sąmoningą pastambą kalbu, kažkaip siekti ateiti į dialogą su nežinančiojo pozicija. Bet ne su kažkokia, kur aš nieko nežinau, bet kur aš sąmoningai nusiteikiu savo kažkokio žinojimo neprimesti. Tai yra iš anksto, tai nu kaip nežinau. Vienas iš tikrai labai didelį įtaką man padariusių psichoterapeutų egzistencinių yra Ernesto Spinelė. Jisai netgi iš tikrųjų lietuvių kalba yra išversta jo viena knyga, berods nežinančiojo užrašai vadinasi. Jis kalba nemažai apie tą nežinojimo, ne per brūkšnelį žinojimo poziciją, ta prasme, kad aš kažką žinau, bet sąmoningai lyg atsisakau dialogo erdvėj, susitikdamas su kitu, nežinoti ir nusiteikti atvirumai, pasitikti kitą jo duotyje taip, kaip jisai yra ir taip, kaip jisai atsiskleidžia priešais mano akis. Na tai vėlgi tai yra apie tam tikrą tokį sąmoningą nusiteikimą, kuris gali atverti galimybės pamatyti kito unikalumą, savitai naujai pamatyti ir savo unikalumą, užmėgsti kontaktą su kitu, ne kažkuria prasme atstumti, o nenuvertinti, bet na, kažkaip susitikti iš tiesų su kitu. Nu, čia vėlgi apie susitikimo sampratą galima būtų kalbėti šitoje vietoje, kada įvyksta tikras susitikimas, ar kai mes prabėgam, ar kai boomeris ten susitinka su millennialsu, čia vėlgi mes stereotipizuojam šitom sąvokom ir sako, ai, čia tas lievas, aš protingesnis, ir kitas sako, ai, čia lievas, protingesnis, ar jie tikrai susitinka? Na, kažkuria prasme susitinka, jo, bet, nu,
apie kokį mes susitikimą kalbam. Ar kai aš kažkokioje maisto prekių parduotuvėje apsipirkinėjau ir apsikeičiu keliai žodžiai su kasoje dirbančiu darbuotoju, ar mes susitinkam, ar tai yra dialogas. Na, tai yra kažkokia anonimiška trumpa sąveika. Na, tai vėlgi tas tam tikri lygmenis tarp anonimiškumo ir kažkokio tai įprastumo ir tokio susitikimo atvirų žvilgsnio atvirume, tai mes kažkaip nuolat balansuojame tame. Ir tas vis tiek kitoniškumo suvokimas, nu, leidžia, man tai atrodo, taip biški, kaip sakyti, nežinau, suteik tokios, vat, lengvybės, jeigu galim pasakyti, nu, kad tose pačiose situacijose žmonės ieško skirtingų reikšmių ir informacijos, ir tai, nu, paaiškinam, kodėl dabar apklaus daug žmonių ir jie duos skirtingą sprendimo būdą. Nors problema iškelta ta pati, arba kodėl duos, nu, skirtingą atsakymą, vat, kaip tu patiri kažką, nu, vat, paimkim tapybos darbą. Kažkas žiūrės į formą, kažkas žiūrės į spalvas, kažkam labai bus svarbu, kaip jis patyrė tą subjektyvį, nu, ką jis išgyveno, galbūt. Kažkam galbūt svarbu bus, ai, tai čia vat Warholas padarė, nu, tai čia cool, nes žinomas menininkas, arba čia Picasso darbas, nu, jo, šitas fainas ir tada sunkiau kažkaip atkreipti gal dėmesį į kitų darbus ir ta klausimas, ar tu žiūri tada į pavardę, ar tu žiūri grinai į tą meno kūrinį, bet taip visur veikia su filmais, su meno kūriniais, ir ne, kad aš žiūriu automatiškai filmą kaip gerai, jeigu ten koks Christopheris Nolanas sukūrė, nes aš jau turiu iš ankstinę nuostatą, bet galbūt man... nieko gero Nolanas. Man labai patinka Nolanas, aš... bet galbūt Aha. Aš tyčia tai pasakiau, man irgi patinka, bet čia, nu, tiesiog pavyzdys, kaip galima irgi žiūrėti jo. Ir dalyvauti dialogę. Tesk, sorry, kad pertraukiu. Jo, nes yra ten kokie super snobai, kurie jau sakys, kad, nu, Tarantino jau yra too mainstream, nors jeigu paimsim Tarantino su kokiu nors dar kitais režisieriais, tai tada Tarantinas atrodys kaip kažkas, nu, ne mainstreaminio. Bet žodžiu, kad visada atsiras kažkoks požiūrio taškas ir pavojus tame, kad jeigu aš turiu į savo matymą, nu, savo matymą kažkokį labai tokį rigidišką, griežtą, nu, man visada atrodys, kad kitas, nu, kažkaip čia neteisingai matosi, neteisingus filmus žiūri, neteisingais meno kūriniais grožisi, nežinau, neteisingas knygas skaito, ir tai tikrai gali apsunkti, bet yra tokie žmonės, nežinau, jeigu galima įvardinti tai kaip tam tikrą bruožą kažkokį, nu, gebėjimą lankščiai pamatyti, arba, nežinau, nebūti tuo tokiu stubborn, su tokio iš ankstinė nuostata, nes dažnai, vat, kalbant apie, nu, vat, klientų, kurie, vat, turbūt didesnė dalis mano klientų pakliūna į tą millennialsų amžiaus kategoriją, jie neretai kalba apie savo tėvus, nu, vat, kaip tuos, kurie, nu, galbūt apie vieną iš tėvų, galbūt apie abu, kaip tuos, kurie, nu, visada teisūs. Ir tas, kuris niekada nenorės pamatyti kitos nuomonės ir bus labai užsispyręs ir visada teisus, tai bendrauti su visada teisiu žmogum yra žiauriai sudėtinga šiaip jau. Nes, nu, ar tu gali būti visada teisus? Greičiausiai ne, bet tu gali, nu, įsivaizduoti, kad tu nori būti visada teisus, nes tie dalykai, man atrodo, visada kabina ir tą kažkokį, nu, pažeidžiamumą, manau, kad, nu, kad kažkaip bus labai nefainai, jeigu būsiu neteisus, nu, pasijausiu, nežinau, kvailai, nežinantis dar kažkoks. Nu, čia galim plėsti asociacijų lauką iki labai toli ir apie politiką netgi pagalvoju, kaip šiaip sunku dalyvauti politikoj be kažkokių nuostatų, nes kažkuria prasme tu ir suskirstai visus politikus į partijas, į tai, kokias jie atstovauja stovyklas, ir jie kažkuria prasme išrinkti, jie pasižada savo rinkėjų, kad jie va dabar visą laiką eis vat šitą kryptim, tai kažkuria prasme juos įkalina tos nuostatos iš ankstinės, nes jie taip turi daryti. Bet turbūt politikoje gal kitaip ir neišeis, nes politika visada yra apie kažkokią kryptį, kas valdys, tas nustatys kryptį. Mhm. Jo, ir man kažkaip tau bekalbant pagalvau ir apie polarizaciją, šiaip kažkaip per dėlyg nemašiau apie tai, galvodamas apie šitą pokalbę temą, bet turbūt, na, tiesiog vien įgarsinti pakanka apie tai, kad mes jau dėmesys nukrypti tai, kiek toli galime susiskaldyti, nebūdami kažkaip nusiteikia įsiklausyti į kitą poziciją ir būdami labai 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 aistringai įsitikinę savo pozicijos, nežinau, moralinę viršenybę, pavadinkim taip, kad, na, tai iš tiesų gali
skaldyti labai stipriai. Nors ir kartu ir prisiminiau Karlo Rodžerso, negaliu pacituoti pažodžiui, bet yra tas aspektas irgi įdomus apie tos skirtingumus ir aš tai visai tikiu tuo ir galbūt nebūtų tai paprasta pagrįsti, bet pamėginsiu kažkaip tą mintį išplėsti. Karlo Rodžerso mirtis buvo kažkas apie tai, kad na, kuo labiau mes judame link to, kas yra asmeniška, tuo labiau susitinkame su tuo, kas yra bendražmogiška. Tai yra, kad na, vat, kažkokiam, gal net ir paviršiniam lygmenį, kažkokiam anoniminiam, na, vat, galima žiūrėti kažkokį vat, socialinių vaidmenų sluoksnį, kad mes lyg tai lyg visi kažkuria prasme vienodi, ten visi einam, vartojam panašius dalykus, ten einant kažkur giliau, nežinau, įsitikinimus, pažiūros, vat mes labai skirtingi ir kartais ten tie skirtumai net neperžengiam ir tos kartos labai skirtingos, bet einant dar giliau, jeigu čia taip galima steigti kažkokį vat gylio trajektoriją, na, mes galime atrasti visiškai universalias žmogiškas temas, per kurias galime susijungti. Ta prasme, kad na, kiekvienas žmogus siekia vienai par kitaip, na, kažkaip išgyventi. Kiekvienas žmogus kažkaip siekia atrasti ryšį. Kiekvienas žmogus savitai bijo mirties. Kiekvienas žmogus suinteresuotas, na, kažkokiu tai kapanojimuose, jeigu taip žema kartelė, arba bent jau laimė šitam gyvenime, kuriame jį gyvena. Na, ta prasme, kažkokios tai galima būtų atrasti universalias motivacijas, na, nemažai klasikinių psichoterapeutų ant tų universalių motivacijų yra pastatę savo teorijas, tarsi, nu, at, kiekvienas siekime savektualizacijos, arba kiekvienas siekime prasmės kažkokios jausmų, ar dar kažkaip, nu, čia galima būtų cituoti skirtingus terapų. Bet maždaug, kad jeigu mes tikrai labai asmeniškai, labai giliai susitinkame, tai gali netgi, na, nukarunuoti, nuvainikuoti ir politinės skirtingas pažiūros ir panašiai. Ir man atrodo, jeigu, bet kaip tu paminėjai, rusai, ukrainiečiai, jeigu du sustatyti ten į vietą, nu vėlgi čia, aišku, turime omeny, kai tai sakom, turbūt ne tautybės, bet pažiūros tam tikras politinės, bet jeigu grubiai vatnikė rusė moterį 50 metų susitinti su ukrainietė moterim 50 metų, kurios abi neteko savo sūnų dėl karo, aš manau, kad jos kažką atrastų bendro. Bent jau skausmą bendrą dėl šitos situacijos ir kažkokį tai, na, nežinau, beprasmiškumą viso šitų įvykių, kurie yra ir vargu ar jos, na, taip asmeniškai susitikusios pultų kaltinti vieną kitą, nes, na, kažin ar ten jų atsakomybė vėlgi priklauso nuo požiūrių, bet ta prasme, kad yra galimybė netgi peržengti tokius skirtumus. Nesakau čia dabar kažkokios moralinio teisingumo pozicijos, pacifizmo, kad čia taip darykim, tiesiog paėmiau grubiai tą pavyzdį. Tai, ta prasme, šitas pavyzdys neatskleidžia mano požiūrį į karą, bet labiau noriu ilustruoti tą Rodžerso mirtį, kad ir tai man atrodo visai viltinga mintis tame, kad ypatingai, kai žmonės, na, yra nedrasus atsiverti kitam įvairiausiose pokalbiuose, ypatingai, jeigu yra patyrę kažkokių žaizdų, sudėtingų santykių, na, ta prasme, kai mes net su draugais ar su savo artimai žmonėm, na, bijame pasidalinti kažkurios dalykus. Yra ta realybė, kad, na, žmogaus psichoterapeutas dažniausiai žino daugiau negu artimiausias jo žmogus apie tą žmogų, nes, na, psichoterapeutui kažkaip laisviau viską papasakoti, nes, na, neatstums, nenuvertins ir panašiai, na, yra baimė kažkokių reakcijų, kurias mes atsinešam, lūkesčius, bet nebūtinai tai yra tiesa, bet ką tiesiog noriu pasakyti, kad na, ne, labai dažnai žmonės rizikuodami atsiverti kitam artimame santykėje, žinoma, ne bet kam svarbu atsiverti, patiria bendrą žmogiškumą. Įvairių patiria, kad aš nesu pasirodo toks kitoks su savo šita kančia. Aš visą laiką maniau, kad aš kažkoks nenormu, kad čia tik tai iš vienas taip pat jau kažkoks keistas ir panašiai. O pasirodo, bramba, mes kažkaip panašiai kenčiam arba dėl panašių dalykų, gal ir skirtingai, bet dėl panašių dalykų kažkaip savitai kenčiam, ar skaudam, ar bijom, ar vilėmės, ar trokštam, siekiam, ar dar kažkaip. Na, tai čia tie žmogiški dalykai, kuriuos įvardinam, atrodo labai svarbus ir kaip, aš net sugalvojau tokį pavyzdį, kaip tos tokios nuostatos gali jau nebepriskirti žmogiškumui tam tikrų patyrimų, ar ne, paimkim skiepų situaciją, man vis kažkaip įstrigus, kad buvo žmonės, kurie labai ten racionaliai suvokė, ten tikėjo mokslu, taip toliau ir panašiai, skatino skiepytis ir labai laikė durnais, nesuprantančiais tuos, kurie nenorėjo skiepytis, bet tai paimkim tokį žmogišką aspektą, ar ne, kad tie kažkurie žmonės, kurie nenorėjo skiepytis, jo, gal kažkas ten propagandai priešinos, nežinau, galvoja, kad čia užvaldys pasaulį ir panašiai, o gal kažkas nuoširdžiai bijojo dėl savo
sveikatos, kas bus, kai pasiskiepysiu, nes galbūt vat, ten kas nors, koks nors pažįstamas vat, pasiskiepijo ir gavo ten, nežinau, krešuliai susidarė, apie ką rašydo kartais spaudoje. Tokia labai žmogiška baimė ir šiaip mes leidžiam žmonėm bijoti ir bandom juos suprasti, bet šitoj vietoj va ta tokia nuostata, kad aš čia protingas, racionalus, neleido pamatyti tų žmonių, kurie galbūt nuo širdžiai bijojo ir jų niekas nenuramino tokiu būdu, kokiu galbūt tikėtųsi, kad galėtų nuraminti, bet ką jie gavo? Jie gavo dozę nuvertinimų, išvadinimų vatnikais, antiskiepininkais ir durniais ir gavom ką gavom, kad dalis žmonių galbūt, kurie galėjo pasiskiepyti ir galbūt tai galėjo prisidėti prie kažkaip, nežinau, gyvybių išgelbėjimo ar tai bent jau mažesnio, mažiau stipraus sirgimo, tai buvo gauta tokia dozė tokių iš ankstinių labai nelankščių nuostatų ir kaip tai paveikia. Tai va čia apie tą žmogiškumą, kad iki kol tai nekabina kažko, su kuo aš nesutinku, tai aš tol priimu baimę kaip žmogišką, bet šitoj vietai tai ne, jau čia ne žmogiška baimė, čia jau vatnikiška baimė ir tu čia nusišneki. Tikrai geras pavyzdys tame, kad na, vat, galime matyti tą universalumą tame, kad kiekvienas na, išgyventų šitam pavyzdė žmogus baimę dėl savo sveikatos ir siekia savaip na, kažkaip užsitikrinti tą saugumą dėl savo sveikatos. Bet kaip siekia, tai yra labai skirtingai ir tada galim peštis dėl to, kaip čia teisingai tą siekti ir panašiai, na, kad vėlgi yra skirtingi, sakykime, asmeniškumo lygmenis, kur mes ir tame dialoge, kuriame dalyvaujame, galime skirtingam va, tam atvirumo lygmenyje susitikti ir čia yra svarbus momentas, kad na, vienas iš dalykų, kuris gali padėti išvengti konfliktų, tai keitimas dialogo registro kažkurio prasme, keitimas atvirumo lygmens, kur ten na, vat, pešamės ir rimt ir pasuk, žinai, man atrodo, kad tu bijai dėl sveikatos, aš irgi bijau, ar nėra taip, kad mes abu baiminamės to paties, jo. Žinoma, tai vėl yra kažkuria prasme nivelėjimo skirtumų, bet na, tai yra kažkuria prasme ir dialogo galimybės tokios, kokios egzistuoja. Aš kažkaip galvojau dar šitai temai besiruošdamas ir apie tą tokį aktyvų klausimas ir apskritai ne tik kaip apie technikas kažkokias kaip aktyvaus klausimo, bet apskritai tokį principą galvojant tiek apie universitetą, tiek apie mokyklą, bet kad mūsų niekada nemoko, kaip kalbėti su žmonėm ir kaip būti tame dialoge, kaip kito klausyti, kaip kitą išgirsti, kaip galiausiai kaip tikslintis, kaip visi va šitie dalykai, kuriuos miniu ir iš vienos pusės liūdna, bet iš kitos pusės kažkaip ir nu, labai nu, simptomiška, kad matyti tai kažkaip atspindi, kiek mes matom tokį efektyvų, pagarbų dialogą kaip nu, reikalingą tokį visuomenį ir žmonėm, kad kažkuria prasme mes užsiciklinam ant tokių dalykų, kurie galbūt yra netokie svarbus, o dialogas, kalbėjimas, bendravimas, jis mus lydi kiekvieną dieną. Darbe, santykiuose, kur tik tais mes pažiūrėsim, visur dialogai. Net nebūtinai kalbantis kartais ir tylėdami mes daug pasakom, arba savo kūno kalbą išraiškom kažkokiom ar panašiai. Ir vat iš dabartinės perspektyvos žiūrint, man atrodo, kad labai trūksta to ugdant žmonės iš esmės. Vat kaip būti, kalbėtis, aktyviai klausytis. Tai Gediminas, man atrodo, dabar čia demonstruoja aktyvaus klausimo įgūdžius, kuriuos. Tai būtent tą ir darau, nes šiaip nu, labai smagu, man atrodo, kad tu paminėjai šitą dalyką, kažkaip apsidžiaugiu, nes nebuvau pagalvojęs apie tai, atrodo be galo reikalingas ir svarbus aspektas ir įgūdis galbūt net galima būtų sakyti, bet gal čia verta būtų kažkaip praplėsti, nes turbūt ne visi žino, kas yra aktyvus klausimas psichologam, tai čia yra defaultas tam tikras ir savaime aišku, kas tai yra. Ta prasme, kad man dar prieš tai gal norisi pasakyti, kad na, kai mes klausomės kitų žmonių, mes ne visada girdim, ką jie sako, o kai girdim kitos žmonės, ne visada klausomės, ką mes sakom.
O kitas momentas yra, kaip mes nusiteikę klausyti ar girdėti. Ta prasme, kad aktyvus klausimas jis gali būti ne tik kaip technika, bet turbūt tą dalį paminėsim, kaip tas yra, bet ir laikysena. Ta prasme, ne kažkoks pasyvus buvis, kaip, nežinau, radio imtuvas kažkoks, kur girdžiu šneka kažkas tiesiog, bet, na, tokia, na, vidinė laikysena, tai apie ką mes ir kalbam, nuo ko tu pradėjai, nuo tyrimo podcast'o pradžioje apie darbinę atmintį ir visą kitą, kad taip, kaip toks, na, sąmoningas nusiteikimas, kad ne tik, vat, susitikau ir kitą šneką, bet, aha, vat, dabar aš klausausi kitą. Nu, toks tarsi savęs, nu, palinkimas, ne fiziškai, bet taip nusiteikimas išgirsti. Nes oratorystė, kaip menas, jis jau egzistuoja nuo senų senovės, nuo senovės Graikijos, mes žinom garsius oratorius ir panašiai, bet čia yra tik vienas komponentas. Vienas yra komponentas, nu, kaip aš perteikiu, vat, ką aš noriu pasakyti, ir šitas yra akcentuojamas, bet, vat, o kaip klausyti ir būti, tai vat, čia tai, ką aš ir tu bandom, vat, kažkaip paminėti, tai tas aktyvus klausimas, jeigu apibrėžiant, nu, nes, kaip sakai, psichologam, tai kaip... druska ir duona, kokia ten ta frazė yra, nu, bread and butter. Vanduo ir sviestas, keptuvė ir blynas. Keptuvė ir blynas, pica ir paprika. Tai žodžiu, aktyvus klausimas, tai yra, vat, ką ir Gediminas pasakė, kad aš nesu tik, vat, kažkas, kam įeina garso bangos jausi, bet tas, kuris aktyviai dalyvauja savo, pirmiausia, visų kūnų, galima sakyti, visą esybę, kad aš esu čia ir dabar, kad mano dėmesys yra čia ir dabar, aš linksiu galvą, kartais sakau, aha, ar pasitikslinu, ar kažkaip, ar išskleidžiu garsą, nebūtinai galiu išskleisti garsą, bet kažkaip rodau žmogui, su kuriuo kalbuosi, kad aš jį girdžiu. Taip, ką Gediminas pademonstravo. Taip pat yra perfrazavimai visokie, kad aš truputį kitai žodžiais, bet pabandau perfrazuoti, ką pasakė žmogus, su kuriuo kalbuosi, ir kokia yra to, koks yra to užmanimas, kad aš ir parodau, ką aš išgirdau biškį kitai žodžiais, ir taip pat išgirstu, ar kitas tada atreaguoja kažkaip jo, kad jeigu jisai sutinka, ten linksi kažkaip, tai vadinasi, aš kažkaip gerai išgirdau, jeigu ne, jisai turi erdvę pasitikslinti tada. Jo, aš sako, ne visai tą norėjau pasakyti, ką tu išgirdai, ir aš tada tikslinuosi. Taip pat yra aktyvus klausimasis, kai aš klausiu kažko, tai gali būti tokie atviri klausimai, kad aš neklausiu klausimu, ar tau patinka tas ir tas, arba tokių klausimų, kurie žmogų numeta į kažkokius du pasirinkimus arba į kažkokį labai siaurą pasirinkimą. Tai čia ne apie tai, kad negalima tokių klausimų klausyti, jie egzistuoja nuolat mūsų kasdienybė, bet apie tai, jeigu aš noriu daugiau sužinoti, daugiau išgirsti, daugiau suprasti, aš galiu klausti atviro klausimo, kuris, pavyzdžiui, skambės ir prasidės žodžiu kaip. Kaip čia yra, kad taip ir taip, arba kaip tu patiri tą ir tą, arba ar gali daugiau, vat, nu, papasakot apie tą ir aną. Vat toks ėjimas, kuris kviečia daugiau prasiplėsti, negu tik užbaigti, vat, kažkokią vieną mintim. Tai... Žodžiu, taip arba ne. Va čia svarbus man. Uždari klausimai veda prie atsakymo taip arba ne, atviri veda prie kažkokio tai komentaro. Tai vat ir jausmų atspindėjimas dar kažkoks irgi yra aktyvaus klausimo dalis tokio, kad aš vat, nu vat aš matau, kad tave kažkaip pykdo tai, ką, apie ką tu kalbi, arba tu erzinis, arba, nu, kai tu apie tai kalbi, atrodo, kad, nu, tau kažkaip liūdna darosi, ir, nežinau, graudinasi, akis dar kažkas. Tai vat, taip mes kalbam, kažkuria prasme mes tą taikom ir terapiniam darbe, bet tai galioja neretai ir tiesiog žmogiškiesiams santykiams. Nebūtinai čia dabar turi pulti viską perfrazuot, ką kitą sakė, ir atspindėti kiekvieną jausmą, bet kažkaip kaip tu gali savo buvimu parodyti kitam, kad tu esi čia su juo dabar ir kad tau rūpi, ką jisai sako. Ir tikrai šitie aspektai padeda susikalbėti ir man atrodo, kad tikrai galima net ir, aš taip tau bekalbant pagalvojau, kiek iš tikrųjų mūsų dialoguose šituose podcastuose iš mūsų eina aktyvaus klausimuose tų įgūdžių, kurie jau automatu eina, kur aha, girdžiu, tu tą pasakai, fainai, gerai, aš žiūrėk noriu pridėti, arba tu sakai taip, girdžiu, kad čia taip kažkaip, bet man norisi nesutikti šito, aš manau, kad čia yra taip. Ta prasme, kad
Na, aktyvus klausimas jis irgi labai svarbus momentas, kuris yra tai kažkaip, na, būti tam tikrų prasme ir aidų kitam, ne tik tai kaip, nežinau, kokiam stalo tenise pokalbio turinį atmušti, vat, vienas pasakė, kitas pasakė, bet ir pagauti tą kamuoliuką biškirinką, aha, žiūri, tu čia šitą pacientai, ok, dabar atmušu tokį, ar čia taip. Ta prasme, kad tai duoda kitam žmogui signalą, kad tu išgirdai, tu supratai ir galbūt tu supratai tinkamai arba ne. Nu, vat, iš psichoterapijos kasdienybės, tai labai, nu, tas ryšku, ta prasme, kad kai sieki žmogų suprasti, nu, kai aš bandau, būdamas terapeuto rolėje, kitą suprasti, aš dažnai sakau, aha, atrodo, kad yra taip ir taip. Ir čia aš galiu susidurti su visokiausiam klientų reakcijom. Kitas gali būti sakyti, o, geras, jo, tikrai taip, net nesusimašiau, kad man čia yra taip. Arba kitas gali sakyti, jo, aš turiu omeny taip. Arba kitas gali sakyti, nu, žinai, ne visai taip, aš turėjau omeny tą ir tą. Okay. Arba kitas gali sakyti, nu, visiškai ne tai, nu, aš ne apie tai kalbėjau. Žiūrėk, yra, vat, tą bandžiau pasakyti. Ir vat, tas aktyvus klausimasis, nu, suteikia tokią galimybę tada parodyti, ką aš išgirdau kito kalbėjime. Ir ar mes šitoje vietoje jau susitikom, jau įvyko bendra prasme, ar mes kažkurioje vietoje prasilenkėm. Tai ta aktyvaus klausimo įgūdžiai įgalina ir kartu jie įgalina tą labai svarbų aspektą, kad na, pokalbiuose ir konfliktų sprendimiai ypatingai labai padeda iš pradžių kito žmogaus požiūrio patvirtinimas, o po to sakymas savo požiūrio. Ne tiesėjimas prie savo požiūrio. Jeigu tu sakai, kad Nolanas yra fainas, o aš įsiterpiu, sakau, Nolanas šūdas, mes nesusikalbėsim. Jeigu aš sakau, tu manai, kad Nolanas fainas ir dėl to fainas, nes ten kiet, nežinau, kas ten Batman, neatsimenu jo filmų dabar, ir tau dėl to jis atrodo įdomus, bet džek, aš tai manau va taip va apie Nolaną. Tai visiškai kitaip kitas žmogus priims tą mano žinutę, ta prasme, jis nepasidarys priešiškas, nepasidarys gynybiškas, jis, na tai tikrai taikos atmosferoje vyks pokalbis, o ne tarp eilučių bandant sakyti, kad čia tu durnai mastai, ne tu durnai mastai. Na, čia kaip prisimenu, parašiau į draugų čatą apie vieną filmą ir rekomendavau draugui, nes maniau, kad jam įdomi ta tema bus. Ir jisai pasiromatė tą filmą, sako, eik, tu čia visiškai šūdų krūva, kaip tu maždaug galėjo patikti šitas filmas, tai nemaloniai išgirdau, kažkaip būčiau norėjęs išgirst kažką kito, net jeigu ir niekaip nebūtų paskeitus nuomonę, bet kažkaip būčiau, nu, nežinau, gal norėjęs, kad pripažintų, kad galėjo tas filmas patikti kažkam, nes čia dabar maždaug, kad man nepatiko, tai, nu, neįsivaizduoju, kaip ir kažkam kitam galėjo patikti. Mhm. Jo, man dažnai pasufleravo tavo pasakymas apie aktyvų klausimąsi, apie tą nesmurtinę komunikaciją, non-violent communication, net viena iš klausytojų mums klausimą, berods rašė apie tai šitam epizodui, na, kontribui remėjų, tai apie tą, kad, na, berods Rosenbergas, jo pavardė yra tokia, kuris apie tai pradėjo kalbėti ir ten visokius seminarus rengė ir panašiai psichologas, kuris, na, yra ir lietuvių kalba, žinau, kad galbūt net ne viena knyga apie nesmurtinę komunikaciją, kur, na, detaliai aprašoma tam tikrina, vat, būtent pokalbio, sakykim, įrankiai, kurie padeda mums susikalbėti. Na, paprasta, ir kurie padeda, na, išvengti daugybės konfliktų, suprasti kito perspektyvą. Iš esmės, na, porų terapija labai stipria dalim stovi šito nesmurtinės komunikacijos ir dažnai, kai poros ateina į psichoterapiją pas psichologus, tai visų pirma, jie būna kone mokomi kalbėtis taip, kad kitas suprastų, išgirstų ir kalbėtis apie jausmus, poreikius, o ne nuvertinant. Nes esmė tokia, kad mes automatu, vat, nesistengdami, nedėdami pastangos, dažniausiai linkę apie kitą sakyti teisus, neteisus, geras, blogas, ten netinkamas, normalus, nenormalus, čia durnai, čia kvailai, čia dar kažkaip ir panašiai, o už tos kalbos, nu, dažniausiai stovi iš tiesų, na, mūsų kažkokie jausmai ir mūsų poreikiai, ir mūsų kažkuria prasme prašymai. Tai ant šitos iš esmės schemos, tai ten yra paremtas visas tas bendravimas, kad kai kažkas man nepatinka kitame ir kito elgesyje, aš nesakau, nu,
Tu čia, nu, tu nesąmonės darai, nu, čia, ir, čia visai dar nieko, tu lopas, va, dar geriau, ta prasme tiesiog asmenį tiesiog nuvertinant, kad nesmurtinė komunikacija iš mesmės, jeigu labai sutrumpintai, grindžiama ta strategija kalbėti apie pirmą pastebėjimas, pavyzdžiui, kai vyksta tai ir tai, antra jausmas, aš jaučiuosi taip ir taip, trečia poreikis, man svarbu būtų kad ir ketvirta prašymas, bet labai konkretus. Kad pokalbė manęs nepertraukinėtų. Na, pavyzdžiui, koks nors konkretus pavyzdys ten. Kai nuolat, nežinau, kai aš niekaip negaliu pasisakyti ir mane pertraukia, aš jaučiuosi nereikalingas, atstumtas ir kažkoks kvailas. Ir, na, aš norėčiau, kad santykėje galėtumėm kažkaip pagarbiai įsiklausyti vienas į kitą, dėl to prašau tavęs ir galėtų manęs nepertraukę. Užuot metęs kitam kažkokią frazę, kad tu negali užsičiaut, gali palaikyti ležų už dantų, arba, nu, čia jau irgi, bet nu kažkoks visiškas tu plepalų maišas nenustoja ten, ar ten dar kažko. Nu, ta prasme, tai yra tiesiog trumpa iliustracija dalykų, kuri man nesinori per daug plėstis, bet tai yra visai toks turtingas lobynas tų tokių įrankių ir technikų, kur žmonėm dažnai gali praversti ne kažkokias filosofijas, apie kurias aš čia kalbėjau, bet nu, tiesiog paprasčiausios technikos, tai galima pasidomėti nesmurtinę komunikaciją, vadinasi, arba non-violent communication. Tikrai geri įrankiai dialogui. Nežinau, man atrodo, kad smurtinė kažkaip efektyviau greičiau tave supranta. Iš trečio smūgio tai tikrai supranta. Jojo, tada uždaromas klausimas iš karto. Arba net neduodama galimybę kel klausimą. Žodžiu, čia nukrypau, nepriimkit, prašau, kaip už grino pinigą. Ką čia nuskambėjo panevežiečio kontekstas. Jo, šiaip galvoju, aš truputį, žinau, galvoju ir apie savo jaunystę panevežį, tą visą augimą tenais. Ir kiek ten daug vyko tokios komunikacijos ir ypač neverbalinės tokios, kai, nu, turbūt ant vienos rankos pirštų gali ir netilpti, kiek kartų man yra siūlė į galvą už tai, kad aš žmogui akis pasižiūrėjau. Ir, nu, va čia įvyko, čia irgi įvyko kažkokia komunikacija. Tai vieną kartą net išgirdau, kaip mane patyrė žmogus, kuris man, nu, paskui grasino, tai kad jam atrodė, kad, kaip ten palaukis sakė, kad jisai man yra skolingas. Jeigu aš jį žiūriu, tai reiškia, kad jisai man kažką yra skolingas. Nu, žodžiu, ten taip, parduotuvai tarp kasų įvyko, aš kažkaip žiūrėjau tą žmogą, man atrodo, aš jį žiūrėjau, nes man pasirodė, kad gal iš mano mokyklos buvusios ar kažkas tokio, kad aš taip matyti dėmį žiūrėjau, bet vat, patyrė žmogus tai kaip, nežinau, bandymai išmuš skolą, gal nežinau. Tu atrodė kaip iš antstolių kokių. Nu, tikrai kaip iš antstolių netrodžiu ir tikrai ten gerai buvo, kad nesivėliau toliau tą konfliktą, nes būtų turbūt ne kaip man pasibaigęs, bet vat, kaip vykdavo ta komunikacija, kad vat, aš patiriu kitą kaip, nu, kaip tą, kuris negali mane žiūrėti, nes nu, tada kažką užkabina manyje ir bet jau seniai taip nėra pasikeitę, man ruos, tie dalykai į gerąją pusę, bet va, ten visokia komunikacija vyko. Butiokas mano buvęs pasako, kai jis dar biški vyresnis už mane buvo, kai jis ten pankavo, panevežė, kaip ten irgi jį daužė už tai, kaip jis atrodo tiesiog. Nes, nu, kaip tu atrodai, tu irgi komunikuoji kažkurio prasme, tu sklydi žinę ir va, nu, buvo neleidžiama tam tikru būdu skleisti žinios apie save. Smūgis irgi komunikacijos forma, neverbalinis aktyvus klausimas jis kažkuria prasme. Man buvo labai įdomus atradimas šitam podcastui ruošiantis. Tiesą sakant, ten neruošim, bet nesmė. Žodžiu, sociologo vieno tyrimas, ne vieno, ten po to buvo pakartotinu ir jie patvirtino tos atradimus, kas susiję su dialogo tema, kad kalbos pobūdis ir tai, kiek išaiškinga kalba, labai priklauso nuo socialinės klasės. Atrodo, tai lyg savaime suprantamas dalykas, bet man labai naujai nuskambėjo. Ta prasme, kad sociologai pastebi, kad žemesnėse klasėse yra būdinga, nu, kaip jie ten įvardina, riboto kodo kalba. Pavyzdžiui, kad, na, vat, tavo draugui gali pasakyti, čia šūdas tas filmas, vat, šitas, vat, ribotas kodas, arba ten, nežinau, kai žemesnės klasės mama bando pasakyti vaikui, kad jis mažiau saldumynų valgytų, ten, jis sako, nustok ryti saldumynus, ir tiek,
informacijos, viskas. Ta prasme, kad sociologai pastebi, kad na, labiau į vidurinę arba į aukštesnę klasę einant, žinoma, tai susiję ir su išsilavinimu, bet yra būdinga tai, kas vadinama tokiu labiau rafinuotu kalbos kodu. Tai yra, kalba yra labiau abstraktesnė, labiau individualizuota. Jie girdisi daugiau žodžio, ha, tu manai taip, čia aš tai manau, kad taip ir panašiai. Toj kalboje yra daugiau paaiškinama tam tikrų priežasčių ar principų. Na, vat, nesakau, kad filmo šūdas, bet jo, mačiau šitą filmą, man nelabai patiko tas momentas, pavyzdžiui, nežinau, aktoriaus pagrindinio vaidyba nebuvo ten kokybiška, kažkaip šabloniškai jisai vaidino ir panašiai. Na, ta prasme, labiau išskleidžiama kalba, užuot pasakius tiesiog šūdas, storiževiškai ir viskas. Arba ten, jeigu ten aukštesnės klasės mama bando pasakyti savo vaikui, kad jis saldumynų, kad na, mažiau valgytų saldumynų, tai jinai kažkaip sako, kad na, va, daug cukraus ten, nežinau, saldumynai ir dantims kenkia, ir daug cukraus sveikatai kenkia, ten gali antsvaris, nu kažkokis, daugiau kalboje vyrauja priežastiniai principai, tam tikros, na, priežasties pasekmės dėsniai, sekos ir tam tikri, nu, principai, abstrakcijos, koncepcijos, užuot toks, niveliuojant kontekstą, niveliuojant priežastis, tiesiog sakant, čia lievai, arba tu dirn seni, ir tiek. Kur... Tai, norėjau paklausti, ar čia gaunas tada taip, kad gerindama valstybę žmonių gyvenimo sąlygas ir keldama pajamas kažkuria prasme didins gebėjimą žmonių susikalbėti vieni su kitais ir taip nesmurtiniu būdu aiškesniu ir Čia galima būtų kažkokia tokia žinutė iš to sociologinio tyrimo išsinešti. O čia matai yra momentas, kad žmogus nėra robotukas ir tai, kad aš esu labiau išvystęs savo kalbą, tai dar nebūtinai reiškia, kad aš būsiu labiau linkęs susikalbėti. Tai ta prasme, kad būdamas ten protingas ir žodingas, pavadinkim taip, aš galiu kaip tik tuo naudoti, siekintis savo naudos ir vis tiek aš esu neracionali būtybė, kurią veikia visokie neracionalūs psichologiniai motyvai ir nebūtinai, kad kuo turiu daugiau žodžių, reiškia, tuo daugiau susikalbėsiu. Bet tai gali padėti. Bent jau vienas dalykas, kaip, čia aš vėlgi galvoju apie tą momentą jausmų, refleksijos, kas yra psichologija, mentalizacija vadinama ir panašiai, galvojant apie kontekstą, kokių ten, pavyzdžiui, tarp asmeninių santykių ten poroje ir panašiai, tikrai gali padėti, na, ne tiek žodyno plotis, bet didesnis gebėjimas įsisąmoninti savo jausmus ir juos įvardinti ir atpažinti. Jeigu aš pykstu ir nežinau, ko pykstu, tai, na, sunkiai galima rasti konflikto sprendimą. Jeigu aš pykstu ir aš pagalvoju, aha, aš pykstu dėl to, kad tu penktą kartą iš eilės mane pertraukiai, tada aš galiu pasakyti, žiūrėk, tu mane pertraukiai, man nemalonu, man nefaina. Tai aš kažkaip tai būčiau mąstyti. Čia ne tai, kad aš pateikiau atsakymą, kuris yra teisybė, bet garsiai mąstau. Jo, tai man atrodo labai logiška, kad tu gali turėti resursą, bet gali nesinaudoti to resurso, ir tai nenorėti jo naudotis. Ir intencijos visokios. O apie tą jausmų įvardymą, tai kad ir kaip banaliai skambėtų, bet yra toks dalykas kaip jausmų ratas ir kartais klientams pasiūlau, jeigu ir neatsispausdinti. Čia tas, kur klubuose pardavinėja. Jo, čia tas, kur tu mėgsti gali. Niekad nebandžiau. Jo, čia pokštas. Tai jo, tas jausmų ratas, kuriame tiesiog surašyti keli tokie baziniai jausmai ir iš jų eina platin vis daugiau kitų tokių subtilesnių jausmų ir kartais žmonėm ir klientam esu pastebėjęs, kad padeda, jeigu neturėt atsispausdinus, tai bent jau kartais užmesti akį, tai ir kartais net gaun tokio grįžtamo ryšio, kad aha, čia nu, paklausiau, atsidariau tą jūsų jausmų ratą, pažiūrėjau, nu tai vat pastebėjau, kad man atpažįstami yra vat tie ir tie jausmai, vat ir aš vat visai man patiko vat šitas jausmas, nes kartais taip jaučiuos, bet gal nežinau, kaip pavadinti ir tai gali prisidėti prie geresnio ir kito supratimo ir savęs supratimo ir galiausiai iš komunikavimo to, kaip aš jaučiuosi, nes ką tikrai žmonės vengia daryti, pastebėjau, tai pasidalinti tai kaip, taip, kaip jie jaučiasi, ypač jeigu tai yra nemalonus jausmai, bet tai gali privesti, pavyzdžiui, netgi prie tokio kaip ribų
klausimo išsprendimo, kad aš turiu savo ribą kažkokią ir aš šiaip ją nesidalinu ir kitas nesuvokia to ir aš nu tada pasidalinęs, kad kai tu vat tokiu ir tokiu būdu elgiesi, žinai, man kažkaip skaudu, man pikta arba ten man liūna, aš tada leidžiu ir kitam suprasti, kad vat tai kaip tu elgiesi mane paliečia, nes galbūt kitas negaudamas to grįžtamo ryšio, jis negalvoja, kad jis daro kažką negero ir nemalonaus kitam žmogui, čia apie tai, kad nu negali visada kitas suvokti taip, kaip aš jaučiuosi ir kartais aš turiu kitam padėti suprasti, ypač kai, jeigu mes kalbam apie nu, kažkokį nuolatinį bendravimą, artimus, romantiškus santykius, partnerius, vat, kurie nuolatos yra kartu, tai jeigu aš neduosiu galimybės partneriai suprasti, kaip aš jaučiuosi ir jeigu jis dar galbūt netgi vat, yra kokia nors labiau mąstymo tipo žmogus, jam sunkiau su tais jausmais, tai turėdamas lūkestį, kad visada mane supras, pajaus, tai aš galiu laikyti tokį didelį pyktį ir nuoskaudą, kad vis manęs nesupranta, nors turėčiau ir aš šiek tiek prie to prisidėti, kad mane suprastų. Tikrai geras pavyzdys, labai dažna situacija ir nu, bent jau psichologo kėdėj, tai nežinau, kiek šimtų kartų esu uždavęs tą klausimą, kai kažkas dalinosi, ypatingai ten poros santykių kažkokiu sunkumu, kad čia su manim taip pasirgė, neki jis nesupranta, arba ji nesupranta, kad čia taip, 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 ir tada užduodi klausimą, o tu kalbėjai apie tai? Ir labai dažnai atsakymas būna, ne, arba atsakymas būna, tai sakiau šimtus kartų, pastovai kartoji tą patį, aha, o kaip bandai pasakyti tą, nu tai kad tu durnas, tu nieko nesupranti, a, ir tu nori, kad jisai suprastų, kad tau vat svarbu šitas poreikis, įdomu, ar šito žinutė yra ta žinutė, kurią tu nori, kad išgirstų. Jo, įsivaizduoju, daug tokių komiškų situacijų gali pasitikti, bet taip liūdnai komiškų, ta prasme, kad nu, žmonės kenčia, nes nesusikalba, vienas dėl to, kad nesupranta, kitas dėl to, kad nu, nepadeda suprasti. Ir čia labai svarbus momentas tame, kad na, tokie net smulkas būtinės situacijos, ta prasme, jos gali nu, turėti vėlgi labai didelę kainą. Jeigu na, mes niekaip nesusitariam ten santykyje, nesugebam kalbėtis ir komunikuoti, kad sutartumėm kažkokį bendrą tenkinimą sprendimą apie, tarkim, indų plovimą. Ir jeigu mes kuriam ilgalaikį romantinį santykį, ir jeigu mes dar ketinam ir vaikų susilaukti, ir dar ne vieną, tai reiškia daugiau burnų, reiškia daugiau indų, tai na, galima čia matematiką kažkokią atlikti, tai kiek laiko per dieną, tarkim, gyvenant šeimoje iš 4-5 asmenų, užtrunka laiko dienoje, jeigu neturim daplovės, indų plovimas, sakykim, ir tada galima pagalvoti, kiek 10 metų mes gyvensime kartu ir, tarkim, per ateinančius 25 metus, kiek 100 valandų mano gyvenimo laiko bus skirta indų plovimui ir galima netgi paskaičiuoti, tarkim, per ateinančius 20 metų, kiek yra galimų buitinių situacijų, kur mes kartu būname, tai yra ne vienas kažkur darbe, bet namuose, tai yra, pavyzdžiui, darbo dienų rytais ir darbo dienų vakarais ir tai būtų jau 10 kartų per savaitę ir savaitgaliais, tarkim, 3 kartus valgo, tai dar 6, tai 16 kartų per savaitę, maždaug ten 50 savaičių yra metuose, tai negaliu greitai dabar suskaičiuoti, bet turbūt kažkas apie 750 kartų, nu ir kažkur apie 15 tūkstančių konfliktų ir nesutarimų per ateinančius 20 metų, ir mes tikrai to norim. Šitą kainą sumokėti, vat galvojant apie tokias, nu, ta prasme, siaubinga matematika. Ir mintis būtų tokia, kad, na, neišsakyti dalykai arba kažkokie negebėjimus. Ir dažnai mes privengiam, mes dažnai, vat, stengiamės greičiau išspręsti ir nustumti kažkokį, vat, situacijos adresavimą ir kažkokį pasikalbėjimą apie tai, bet, nu, kažkaip numetam, numuojam, supykstam ar kažkaip tarsi tam kartui vienkartiniam tai yra paprasčiau, bet tai gali, na, įsisenėti ir na, vat, chronizuotis į tokią ilgalaikę problemą. Ir čia yra labai svarbus momentas irgi apie dialogų, nu, kad drąsinčiau labai poros santykiuose pasiryšti nepatogiem pokalbėm, nes viena kartais gali duoti tokį supratimą, kuris gali išgelbėti santykių nuo 20 metų truksinčio nesusipratimo 15 tūkstančių kartų. Bet čia įspūdinga dekonstrukcija, kurią tu atlikai, aš nesu girdėjęs išsamesnio dekonstravimo apie indų plovimo problematiką poros santykiuose, tai čia kad kaip mokslinis tyrimas galėtų nuskambėti, bet nu, fainas pavyzdys, kaip atrodo kasdienybės buitinis dalykas gali virsti nu, kažkokiu atsikartuojančiu kančios momentu, bet vien dėl to, kad kažkokia komunikacija neįvyko.
Man atrodo, laiko matematika tokia įvairiais kampais taip jaustant, na, yra tokia labai gerai kartais leidžianti steptelti ir galinanti taip pajausti svorį tam tikrų kasdienių situacijų. Ir kai, žinai, ten kažkas nors sako, ai, čia nesvarbu, taip dar čia kartais sakau, tikrai nesvarbu, tikrai, padaro matematiką, va, šitas va, tavo uždelstas dalykas, kurio tu nedresuoji, problema, kurios tu nusprendi. Nu, vat, žiūrim. Skaičiais, kokį poveikį turės tavo ateitį. Nu, kartais kraupus dalykai gali iš tiesų atsiskleisti ir tai gali tapti gerą motivaciją pokyčiams. Jo, tas tiesa. Matau, kad virš 2 valandų gerokai užnekam ir turiu kažkokią baimę imti kartotis ir žinau, kad dar yra klausimų, kurių mes gavom į Contribee platformą. Ar norėtum dar kažką esmingo pridėti nuo savęs, Gedai, ar... Aš manau, kad tema neišsemama ir tikrai čia galima turbūt 10 valandų nesustojant kalbėti ir tikrai, na, nebesiplėsiu, bet vieną vis dėlto dalyką man norisi dar paminėti, įvesti, kas, nu, man didelę įtaką padarė ir asmeniškai, ir profesiškai, ir tikrai norisi pasidalinti, nes dialogo temai man atrodo labai svarbu. Tai Carlos Rogersas, vienas iš psichoterapijos klasikų, na, jis labai nemažai, na, jis turėjo didžiulę įtaką psichoterapijai apskritai, kaip tokiai visoms teorijoms ir visiems laukams ir terapiniam santykiu. Tai yra, koks santykis yra toks, kuris, na, priima kitą ir jisai sugalvoja tokią sąvoką, kuri labai svarbi ir labai veikia nepastebimai, kartais pastebimai mūsų dalyvavimus dialogose, pokalbiuose su kitais, tai yra kongruentumas arba kongruentiškumas. Tai yra, kada žmogus yra kongruentiškas, kada nėra kongruentiškas sąvoka, kuri, na, skamba gremėzdiškai, bet ką jinai iš esmės reiškia? Reiškia ganėtinai paprasta, bet iš tikrųjų ir labai sudėtinga ir egzistenciškai svarbu dalyką. Tai, paprastai tariant, tai reikštų, kai mano jausmai, nuostatos ir elgesys sutampa su tuo, ką aš sakau. Tai reiškia, kad aš sakau tai, ką manau, aš sakau tai, ką jaučiu, aš sakau tai, kaip aš elgiuosi. Tai reiškia, neslepiu kažkokio nuo savęs ar nuo kito, nesakau tai, ko nėra, neiškreipinėju, neapsimetinėju, nevaidinu per neveikną. Koks geriausias nekongruentumo pavyzdys turbūt būtų, kai mes matom, ne, nežinau, kur nors televizijoje kokį nors ten laidų pranešėją, kuris, na, ten hiper kažkaip pozityviai kalba ir panašiai, ir mes, nu, žiūrim ir mums tas net cringe jausmas, tokia biški svetima net gėda, nes mes fiksuojam. O čia yra ta labai svarbi mintis, kad mes turim kažkokį vidui kompasą ir mes galim užfiksuoti, kada žmogus kitas yra nekongruentiškas, kad kitas, nu, iš tikrųjų nejaučia to, ką sako. Nėra jis toks laimingas ir nėra jis pozityvus, kaip čia dabar dedasi. Ir mesgi net nežinom to gyvenimą. Mes galim pamatyti 5 sekundės, nežinau, junginėdami kanalus ten televizoriui, pavyzdžiui, ir pamato, ar ten kieno nors, nežinau, story arba reelsas socialiniuose tinkluose, jeigu taip suaktualinti jaunesnį kartą, vat pamatom 5 sekundės, kažkas ten kažką sako, tiesiog įsideda, vat nusifilmuoja save, kaip čia vainai, kaip čia nuostabu ir kažką pajuntum, kad čia fake, čia netikra, čia kažkaip negali būti taip gerai šitoje vietoje. Tai, na, Rodžersas tą pastebėjo, kad mes vienaip ir kitaip kažkokį turime vidui pojūtį apie tai, kada ne tik kitas yra kongruentus, bet kada ir aš esu kongruentus. Kitaip tariant, kita kalba, kad kai aš sakau kažką, ką sakau, aš galiu pajausti, kada aš kažkaip jaučiuosi, na, tikras, kad sakau tai, kas dera su manim, kad aš esu vientisas, o kada aš sakau kažkokius dalykus, kurie net jeigu aš sąmoningai nesuprantu to, tai nėra valingas sprendimas meluoti, sakyti tai, ko nėra, bet sakau kažką, kas ne visai atitinka mano realybę kažkokią. Nu, vat kasdienybė ten tų situacijų gali būti be galo, be krašto, tarkim, kad ir, nežinau, tam pačiam poros konflikte dėl neplautų indų. Nu, ašgi visada išplaunu indus. Tikrai visada, tikrai nebuvo nė karto, kada, nu, ta prasme, kažkokie tokie teiginiai, kur tu tą sakydamas gali pajausti, kad, nu, tu čia kažko sieki, tu nesakai gryno fakto, tos tiesos, kuri dera su tuo, kaip tu jauti, ir jeigu kitoj nekonflikto situacijoj paklausus, nežinau, ten miršta ten artimasis tavo ir tada tavęs kas nors paklausė, ar tu visada plauni indus, nu ne, kaip gaila, išplaudavo mano žmona dažnai indus, nu kažkaip kurioziškai čia biškai man pačiam gavosi, bet ta prasme, kad mes jaučiame, kada, nu,
Vat ir mano turbūt čia pojūtis kažkaip sureagavo į tą pavyzdį dabar, dėl to aš pasakiau tą komentarą, nes pajutau, kad kažkas čia kažkokį kreivą pusę eina. Ir tada norėjusi man susigražinti ir šiek tiek net jaučiu gailestį, kad pradėjau kažkokį tokį keistą hipotetinį pavyzdį sakyti. Tai čia kažkas būtų į kongruentumo pusę. Ir čia labai svarbus momentas, kuris daug ką lemia šiaip gyvenime, ar iš terapinės patirties, ir Rodžersas apie tai kalba, nemažai žmonių, arba, na, tiesiog kartais galima sakyti, ne tai, kad nemažai, ne tai, kad čia daugam taikoma, bet žmonės, kurie susiduria su artimų ryšių trūkumu su kitais, kad, na, kažkaip trūksta kažkokio, vat, artimos draugystės ar kažkaip, vat, santykiuose šeimos neatsiveriam ir panašiai, tai labai neretai susiduria su sunkumu būti kongruentiškais. Tai yra sakyti tai, ką jie iš tikrųjų jaučia, ką jie mano ir kaip jie elgiasi, užuot kažką, nu, kalba iš savęs traukia tai, ko, kas nėra tiesa, kažką, kur žodžiai, na, labiau ne, nežinau, ne atveria duris, bet uždaro jas kažkuria prasme, slepia, kur žodžiai, kurie ne atskleidžia, bet paslepia, vėlgi čia galima būtų apie kažkokią žodžių filosofiją eiti. Buvimas kongruentišku, na, Rodžersas nemažai apie terapinį kontekstą sakė, kad, na, vienas iš gydančių faktorių yra, kai terapeutas kalba ir yra tuo, kuo jis yra. Ir nesideda tuo, kuo jis nėra. Ir kitas žmogus vis labiau, kabutėse, sveiksta, tai yra vis labiau, na, išsprendžia savo gyvenimo sunkumus, kuo labiau priartėja prie to, kas jis yra iš tikrųjų. Tai yra, kuo labiau kongruentiškas yra. Ir čia kartu jisai, na, tokie pastebi tam tikras sąveikas tarp asmenų ir man tai, tiesą sakant, nors jau čia nemažai kalbu, bet norisi pacituoti tokius keletą punktelių, kur Rodžersas, nu, man akimis tai genialiai užčiopė tą vat, tokį sunkiai įvardinamą, bet aspektą, kuris dalyvauja kone kiekviename mūsų dialoge. Ir jeigu mes būsim jam sąmoningi, nu, tikrai manau, kad mes galim tada išvengti nemažai konfliktų ir daug labiau suprasti ir kitą, jeigu kažkaip, nu, vat, tą atpažinsim. Tai jisai vat, pastebėjo, kaip kongruentumas tas arba nekongruentumas, galima būtų galvoti, reiškiasi, nu, vat, santykiuose ir pokalbiuose vieni tarp kitų, kai mes ten, pavyzdžiui, sakom ne tai, ką turim omeny. Ir jis čia pateikė pavyzdį tarp abstraktaus Smito ir Johnso, man tai norisi pakeisti į, sakykime, pakeisiu į Simą ir Darių, kad lietuviškiau tiesiog skambėtų ir jisai kalba apie, na, vat, kas vyksta jų pokalbį tarp Simo ir Dariaus. Ir kaip tas kongruentumas reiškiasi tame ir kokį efektą jis gali turėti santykių ir susikalbėjimui. Tai vat jis pirmas punktas rašo. Kiekvien, čia apie tą pokalbio situaciją tarp Simo ir Dariaus. Tai pirmas punktas. Kiekvienas Simo pranešimas Dariui grindžiamas tam tikru Simo vientisumo laipsniu. Tai čia apie tą kongruentumą. Kad Simas kalba kažkaip vat kongruent, sako tai, ką jaučia esant tikrą, kitaip tariant. Antras punktas. Kuo tiksliau Simo išgyvenimas, sąmonė ir išraiška atitinka vienas kitą, tuo labiau tikėtina, kad Darius supras šį pranešimą. Ir jei visus kalbos, intonacijos, gestų ženklus vienyje Simo darna, tada mažiau tikėtina, kad šie ženklai Dariui bus dviprasmiški arba neaiškus. Tikrai galima atrasti pavyzdžių savo kasdienybėje, kai kitas mums sako vieną žinutę, bet mes jaučiam dviprasmiškumą kažkokį, kaip, pavyzdžiui, kitas trinkteli kumščiu į stalą ir sako, aš nepykstu. Nu, tai yra nekongruentiška, tai yra žodžiai netitinka to, ką mes patiriam. Trečias punktas. Kuo aiškesnis bus Simo pranešimas, tuo aiškesnė bus Dariaus reakcija. Paprašiau kalbant, net jei Darius gana nedarniai sureaguos į diskusijos temą, vis dėlto jo reakcija bus aiškesnė ir vientisesnė nei tuo atveju, kai Simo pranešimas jam bus dviprasmiškas. Tai yra, jeigu antras pašneko, vat vienas kongruentiškai nuoširdžiai vat pasako kažką, o kitas ten bando kažko dėtis pokalbį. Vis tiek, tai to žmogaus reakcija bus aiškesnė, kuris dedasi kažko, negu kad kai du žmonės kalbės apsimetinėdami. Ta prasme, kad vienai par kitaip vieno žmogaus autentiškumas arba kitaip tariant kongruentiškumas tempia pokalbio erdvę į aiškumą ir kongruentiškumą. Labai svarbi mintis, be kito valius. Ta prasme, galima nesutikti su Rodžerso išvalga, bet jinai man atrodo labai svarbi. Ketvirtas punktas. Kai kalbėdamas tam tikrą temą, Simas jaučia savo vientisumą, jam nebereikia būti gynybiškam. Jis gali dėmesingai klausytis Dariaus atsakymo. Kitaip tariant, Simas atskleidė tai, ką jis iš tiesų jaučia. Todėl jis gali klausytis laisviau.
kuo mažiau Simas slepiasi už apgaulingos išorės, kurią reikėtų saugoti, tuo labiau jis gali atidžiai klausytis to, ką sako Darius. Labai svarbi mintis, jeigu aš kažkuo deduosi, kai kitas kalba, aš turiu galvoti, tai kaip man čia dabar modeliuoti save ir savo atsakymą. Jeigu aš pasakau tai, ką aš jaučiu esant tikrą, man nereikia galvoti apie tai, ką aš sakiau. Aš pasakiau, tai yra tikra ir aš laisvas nuo kažkokio tai savo vaidmens ir tada galiu autentiškiau ir atviriau priimti kitą. Labai puikus įrankis, man atrodo, kurį Rodžersas siūlo. Penktas punktas. Tada Darius jaučiasi tiek pat empatiškai suprastas. Jis jaučia, kad tiek, kiek save perteikia, ar tai būtų gynybiška ar kongruentu, Simas suprato jį beveik taip pat, kaip jis pat save supranta ir suvokia nagrinėjimo temą. Šeštas punktas. Kai Darius jaučiasi suprastas, jis pajunta palankumą Simui. Jausti, kad esi suprastas, vadinasi jausti, kad teigiamai paveikia kito asmens šiuo atveju Simo patyrimą. Septintas punktas. Bet atsižvelgianti tai, kiek Darius A. bendraudamas suvokia Simą kaip vientis arba darnu, B. jaučia Simo palankumą, C. patiria, kad Simas jį empatiškai supranta, tokiu mastu sudaromos sąlygos terapiniams santykiams. Čia galima būtų kalbėti ne apie terapinį santykį, bet apie kasdienį dialogą. Ta prasme, kad tuo labiau tada sudaromos sąlygos susikalbėti, viens kitą pamatyti, suprasti ir netgi, na, ne tik suprasti, bet kažkuria prasme padėti viens kitam būti tuo, kuo mes esame. Ir vat aš nu tam punkte Rodžersas rašo, tiek kiek Darius patiria šiuos terapinius santykius aspektus, tiek bendraujant jam iškyla mažiau kliūčių. Tai čia, kai kalbam apie terapinius santykių aspektus, tai reiškia, kuo labiau Simas stengiasi būti kongruentiškas ir kalba nuoširdžiai ir sako tai, ką mano esant tikra, tuo Darius visą tai patirdamas, tuo mažiau susiduria pokalbį su kliūtim visokiom. Nejaučia, kad kitas dviprasmiškas žinutės siunčia, nejaučia, kad kitas apsimetinėja, kažko tai siekia. Ir tada, tęsiant, cituoju vėl Rodžersą, todėl jis, tai yra Darius, labiau siekia save atskleisti tokį, koks jis yra, būti kongruentus. Po truputį jo gynybiškumas mažėja. Tai yra, čia tikrai galiu patvirtinti ir klientų patirtim, ir savo patirtim, kad jeigu aš stengiuosi būti kuo labiau tikresnis ir nuoširdesnis dialogas su kitu, tuo labiau toks mano buvimas ir kita pakviečia būti nuoširdžiu ir kongruenčiu ir neapsimetinėti, nelaikyti kažkokio atstumo ir panašiai. Ir devintas punktas. Būdamas laisvesnis, neikvodamas jėgų gynybai, pastangoms, visokioms išreiškia save, Darius dabar dėmesingiau klausosi Simo, nejausdamas gynybiško poreikio iškreipti Simo pasisakymą. Tai ketvirto žingsnio pakartojimas, tik šį kartą jį atlieka Darius. Na ir čia apsiverčia, tada Rodžersas, nesiplėsiu apie Darių, rašo tuos pačius punktus, na žodžiu, nupiešia abipusiškumą to tokio kongruentiško pokalbio ir iš esmės, ta prasme, dar kalba apie įžvalgas terapiniam procesui, kad tame tokiame pokalbė yra galimybė susitikti su kitu tokiu, koks jis yra, ir tame randasi pokalbis. Rodžersas dar turi tą mintį, kur yra tikrai, na, nėra savaime suprantama, bet vat, iš to pavyzdžio išėjus gali būti labiau apčiuopima, kad iš tikrųjų suprasti kitą, tai reiškia pasikeisti. Tai reiškia, kad jeigu aš iš tiesų stengiuosi suprasti tai, ką kitas sako, ir jis sako tai, ką jaučia esant tikrą, tai man vienaip ar kitaip tai kažkaip, na, keičia mano suvokimą apie tam tikrus dalykus ar apie tą žmogų, ar aš pats įsileidžiu į save kito žmogaus patyrimą ir tai keičia mano patyrimo struktūrą. Ir tada ir aš keičiuosi, būdamas šalia kito autentiško, kongruentaus Rodžerso kalbant ir tai vienaip ar kitaip keičia mane. Ir man atrodo, čia labai svarbi mintis, kurią Rodžersas užgriebė apie tai, dėl ko mums reikia pastangos, kad suprasti kitą, nuo ko mes pradėjom, kad na, tai yra rizika. Iš tiesų išgirsti, įsiklausyti į kitą, tai yra daug visokios rizikos. Visų pirma, rizika pasikeisti apie kokias rizikas kalba. Apie pripažinimą savo paties ribotą suvokimo, klaidų kažkokių na, keistų galbūt poelgių, kur visą gyvenimą maniau, kad čia yra svarbus principas, o dabar įsiklausęs į kitą suprantu, blamba, ribotai aš mačiau, su tam tikrais akidangčiais gyvenau ir kvailystėm užsiemiau kažkuria prasme. Na, tai nemažai yra rizikos kito įsiklausime. Tai dėl to, man atrodo, svarbi mintis yra tame, kad tai vienaip ar kitaip mus keičia ir tai yra, na,
jautrus toks procesas ir man tai iš tiesų labai didelį įtaką tai padarė Rodžerso mintis ir aš netgi keletą metų čia nuo savęs pasidalinant sąmoningai praktikavau tą nu, neišvengiamai terapeuto darbas, na, priverčia mane stebėti tą savo kongruentiškumą ir kada aš kažkaip stengiuosi išsisukti nuo kažko, kas santykė su klientu man yra nepatogu ir kažkaip apeiti tam tikrus jausmus, tada jaučiu gal ir mano balso tonas, kažkur pakyla, kažkaip netikėtai kažką bandau lyg išvengti. Nu, ta prasme, čia vėlgi vienas iš iliustracijų, kaip tai gali būti atpažįstama kažkaip neverbališkai, bet na, tai yra jaučiama ir bent jau mano patyrime ir kitų žmonių patyrime ir tai, ką Rodžersas aprašo, kad pastanga būti kongruentišku, na, tikrai jinai labai padeda ir suprasti save, ir būti tuo, ko esi, jausti, kad gyveni tikrą gyvenimą, ir atrasti tikrus ir sukurti tikrus ryšius su kitais žmonėmis. Tai man labai, atsiprašau už tokį ilgą pasažą, bet man jis, na, atrodo be galo vertingas ir daugiau tikrai nesiplėsiu šitoj temai, nes ilgai kalbam, bet šitas tai super vertingas, man reikės. Nuskamba, kad Simas ir Darius yra nubičiai, kurie visai sekasi neblogai susikalbėti. Supratau šitą. Taip, puikiai supratai, tai ir norėjau pasakyti. Žinai, gi Simą ir Darių. Taip, kas nežino Simą ir Darius. No. Tai, jo, tai kažkaip jau einant gal ir tą pabaigą, aš, vat, tai, ką tu pasakoji, man kilo tokia mintis, kurią būčiau galbūt ir pamiršęs pasakyti apie tai, kas kartais nutinka terapija ir čia kažkiek susijęs su tuo ir kongruentiškumu, bet ir taip, vat, ką tu apie tą riziką kalbėjai, apie tą riziką susidurt su kažkuo nemaloniu, su kažkokiais ribotumais, galbūt net nu, vat, susidurt su kažkokiu prasilenkimu, tai kas įvyksta terapija, čia galbūt apie tai, apie to žmonės, kurie dingsta iš terapijos staiga, ir dingsta, pavyzdžiui, nieko neparašė, arba kada nors parašo laišką, nu, sveiki, ten šiaip viskas ok, bet, nu, nebeteisiu. Tai čia yra ženklas, kad kažkas įvyko dialoge, santykėje, ir greičiausiai kažkas įvyko, ko terapeutas galbūt net nesuprato, nesuvokė, galbūt net negalėjo turėt galimybės suprasti, nes niekuo nesidalino klientas. Ir visada parašau tokiem žmonėm laišką su tokiu nusiūlymu susitikti bent kartą, nu, apibendrinti ir pažiūrėti, kas įvyko. Tai labai maža dalis atvyksta iš tikrųjų, bet tie, kurie atvyksta, jie gali pamatyti, kas įvyko ir tai gali būti labai naudinga abiem, tiek klientui, tiek terapeutui ir greičiausiai ten yra įvykęs kažkoks vat, prasilenkimas, vat, pokalbė, vat, kuris vat, sužaidino kažką. Tikriausiai kažką galbūt iš anksčiau kažkokį, ar tai frazė kažkokia ištarta terapeuto, ar kažkoks subjektyvus jausmas, kad nu manęs nesuprato, ar kažkaip nuvertino, ar kažkas, ir tai yra galimybė pažiūrėti, nes tikėtina, kad šitie dalykai kartojas ir kitose santykiuose, ir čia tiesiog buvo vienas iš tų santykių, kur va taip įvyko ir pasikartojo, nu, tą patį strategiją tada dingti. Tai kažkuria prasme, va, nu, nebūt kongruentišku, va, ką tu ir sakai, nepasidalinti apie tai, kaip aš patyriau, va, tai, kas čia įvyko, ir, nu, nesuteikti galimybės tam pasitaisyti kažkaip. Tai, va, terapija kažkaip bando būti tą erdvę, va, kur gali vykti tie prasilenkimai ir mes juos galim aptarti ir suprasti, kas įvyksta. Bet galbūt tą baimę vat, nu, pasidalinti, kaip aš iš tikrųjų pasijutau arba kas čia įvyko, yra nu, didesnė už tą norą, kad kažkas keistus. Tai man atrodo, kad čia biški tema to, ką atsakai, gal biški ne visai, bet apie tai, kaip ir vat, tam terapiniam pokalbį kažkas gali užkabinti, kas gali nu, vat, kažkuria prasme išmušt varštelių žmogui ir jisai, nu, nebeteis, nes, nu, vat, ta reakcija tokia stipri, kad aš, nu, net nebekalbėsiu apie tai, kas įvyko. Man gal apie santykio išvengimą, siejant su kogruntumu, galvojasi apie tai, kad kai mes sukažiūrim kažkokį santykį, tarkim, kažkokį bičiulį, su kuriuo ateiname ir mes, nu, kažkaip, nu, vat, būnam ne tuo, kuo esame, kažką ten, nu, gal
kažkokios motivacijos ten veikia. Nežinau, gal tas žmogus, nežinau, garsus kažkoks ir mes labai norim vat, būti draugais jo, bet jaučiamės kažkokiais lievais ir panašiai. Gal tas, nu, tarkim, ties šito pavyzdžio apsistosim, garsenybė kažkokia ir saiga susipažinom asmeniškai, ten, tada kukliname, arba jis turi aukštą statusą kažkokį pareigos, arba jis labai turtingas. Nu, kažkaip mes, tarkim, kompleksuojam kaip pavyzdys ir tada mums sunku būti tikriems, mes norime patikti tam žmogui, siekiam išlaikyti ryšį. Ir kažkaip tada atliekam visokius kokius pokalbio reveransus ten aplinkelius, kad pasakyt tai, ko nepasakyt, kad kažką kažkur pritart, kur iš tikrųjų gal nebūtinai tikim, kad gal kažkur nesutikti, kur norėtumėm nesutikti, kažką nuslėpti, ką galbūt šiaip, na, čia tiktų pasakyti ir būtų asmeniška ir teisinga, bet mes kažko nenorim parodyti ir visokius tokius dalykus ir išlygas darome nuo kažkuria prasme savo tikrumo, jeigu taip labai kategoriškai sakant, tai esame tuo, ko nesame. Ir tada mums yra gerokai sunkiau ir mums patiems būti tame pokalbyje ir tada mažiau norisi reiti į santykį, nes jau kažkokių yra dramblių pakilimų, jau mes ten sukūrėm kažkokį vaidmenį, sunku dabar iš jo išeiti, vėl eiti ir būti nekongre, kažką vaidinti, apsimesti, blamba, kaip to nenoriu. Taip norėtųsi kažkaip paprastai pabūti tiesiog savimi. Negi dažnai žmonės dėl to jausmo kažkaip vengia tų susitikimų, kad vat kažkas ten nuvykit, vėlgi ne taip ir aš kažkoks netoks, kažkuo aš deduosiu, man geriau niekur neičiau ir vat būčiau savimi. Tai kažkuria prasme yra ir apie tą kongruentumo jausmą. Ir lygiai taip pat iš kitos pusės. Na, kiti žmonės jaučia. Ir labai primityviai būtiškai tariant, niekas nemėgsta pataikautojų, kažkokių padlaižių, čia taip labai grubiai tariant, aš tokį vertinį, bet dėl primityvumo. Tai byloja apie kito žmogaus, kitame žmoguje esanti kito nuo širdumo matuoklį. Ta prasme, kad tai trukdo tada ryšiui sukurti. Vienaip ar kitaip žmonės vertina tą tikrumą, kažkokį nuoširdumą, autentiškumą, tai patraukia, kai kiti žmonės vat, jaučiam, kad kažkaip spontaniškai nuoširdus yra ir kažkaip vat, savimi būna, ne vien tik ten kokie nors bambekliai arba ten prisitaikėliai ir panašiai čia. Vėlgi į kabutes dedu šituos žodžius. Tai man reikia čia labai svarbus tas aspektas ir kad tai gali ir nuvesti iki santykių išvengimo, apie kurį tu kalbėjai terapiniam kontekste, bet man atrodo, tai galioja visur. Ok, tai turim vieną, kaip ir sakiau, prieš tai klausimėlį ir manau visai faina būtų jį sureaguoti. Čia, manau, didelę dalim mes kažką lietam į tą pusę, bet vis tiek mūsų klausytoja parašė su tokiu klausimu, kaip palaikyti dialogą small talkas, kliaustasi su žmogum, su kuriuo tiesiog, kaip sakoma, biolaukai nesutampa, bet aplinkybės priverčia bendrauti. Pavyzdžiui, darbe. Kaip norit? Kaip norisi, taip ir aš tai kažkaip čia iš kalbu iš prielaidos, kad žmogus yra laisvas rinktis, kaip daryti. Aš taip šit nesu biolaukų ekspertas, tai nežinau, kaip ten iš tikrųjų veikia, bet na, galima pasirinkti, palaikyti, nepalaikyti. Nežinau, kokia intencija šitoj vietoj, tai bet o kam palaikyti iš vis, jeigu ten biolaukai tie, nežinau, kas tai yra, nesutampa. Ir, bet, na, suprantu, jeigu tai paprasčiau būna, nemėgstu, mes kažkaip žmonių jaučiam antipatiją ir ten darbinės aplinkybės kažkaip priverčia bendrauti. Tai tada bendrauti dalykiškai, tiek kiek įmanoma, tiek kiek pakenčiama, tiek kiek pajėgų, ar bendrauti taip, kaip, na, būtų kažkaip sklandžiau, paprasčiau man su tuo žmogum, su kuriuo man sunku, bet man kažkaip mažai čia situacijos detalių, kad kažką konkretaus pasakyti. Tai man, vat, panašiai, aš iš karto pagalvojau, kam? Klausimas, kam man kyla, kam bendrauti, jeigu labai nesutampa, bet nu, aplinkybės priverčia ir mes nu, nežinom, kokiam santyki yra tie žmonės, ar kažkiam horizontaliam, kad jie panašiai darbe yra vat, pareigos, ar, ten, ar galbūt čia yra vadovas ir darbuotojas, tai vėl tas, tu negali vat, nu, kažkaip nebendrauti su vadovu, nes yra kažkokia atskaitomumas prieš jį atsakomybę, bet jeigu tai yra kolega, nu, tiesiog, kur iš gretimo kabineto, kuris, nu, atrodo, nežinau, nefainas, nemielas, nu, tai galima rinktis nebendrauti, nu, arba galima rinktis pabandyti, jeigu labai labai norisi bendrauti, pasigilinti, kaip aš matau, kas čia nesutampa tarp mūsų, vat, nu, tie biolaukai, tai vis tiek čia turbūt nuorado į tai, kad kažkas labai esmingo prasilenkia, taip kaip mes, nu, nežinau, suvokiam dalykus pasaulį, kitus žmonės ir panašiai, tai
Ar tas dalykas yra kažkoks įveikiamas tas skirtumas ir tas, kurį aš noriu veikinėti ir bandyti vis tiek bendrauti, ar kažkaip, nu, galiu bandyti savo atsakyti, kad, nu, nelabai noriu ir būti kažkaip gerai su tuo atsakymu, kad nelabai noriu bendrauti ir stengsiuos kažkaip minimaliai bendrauti, nes per didelis galbūt svoris man bendrauti su tuo žmogum, kai aš prisivertinėtų turiu. Tai neturiu ką papildyti apie šitą. Turi kuo užbaigti, Vitaliau? Nežinau, pokštų kažkaip, bet nesugalvojau pokštą. O kaip užsibaigia dialogai dažniausiai? Kas nurodo dialogo pabaigą? Okay, sugalvojau pokštą vieną. Nu? Man atrodo, kad užsibaigia kažkokiu, nu, atsisveikinimu turbūt, nežinau, man taip atrodo sustojimu, sutikimu, kad abu sustoja šitoj vietoj, vat, nu, kažkaip kalbėti ir iki kito karto. Tai vat. O pokštas būtų toks, kodėl, kai žmonės gatvėj prasilenkia, tiksliau, ne kai viską sugadinau, nes dabar reikės tikslinti viską, anyway. Kodėl, kai aš matau žmonės gatvėj, kurie atsisveikina sakydami vienas kitam, tai susiskambinam, aš matau apačioj subtitrus parašytus, vėl susitiksim netyčia po 6 metų. Reikėtų efektą, jo kažkokio garsinio. Tai va čia apie tai, va, kaip dialogai baigėsi ir kartais, man atrodo, baigės labai nenuširdžiai su tokiu, jo, nu tai čia pratesim, buvo labai įdomu, tikrai įdomu ir va susitinkam. Nekongruentiškai. Nekongruentiškai, va susitinkam po 2 metų vėl netyčia kur nors mieste prasilenkdami ir kartojam vėl tą patį, o kartais, man atrodo, jie labai paliečia abu kalbėtojus ir... Nu, arba daugiau, jeigu tai buvo daugiau negu 2 žmonės ir galima tada kažkaip konkurentiškai, nuoširdžiai. Sakyt, kad žinai, nenoriu tavęs matyti, va reikia šia. Čia tai galima būtų diplomatiškiau pasakyti, žinai, nu, kažkaip jaučiu, kad nu, gal neišeis toliau bendrauti, jeigu būna ir taip kartais. Jo, bet kaip sunku tą pasakyti. Aš tai dar noriu tik vieną komentarą pasakyti, kur man atrodo, kad čia kažkaip, na... Turbūt nėra taip, kad dialoguose kažkokiuose, nebent jie yra dalykiniai, kažkokie darbiniai, kur na, mes siekiam kažkokios sprendimo strategijos ar ten dar kažko, bet na, tokie apie kažkokios... Vat kad ir šitas dialogas, ta prasme, galvoju apie jį, kad daug potėm yra nu tokių, vis tiek turbūt kiekvienam dialoge, paliestos, bet neišsemtos kažkurio prasme, kad kažkur galima grįžti ir tikslintis ir vėl pereit, bet... Šitam dialoge, man atrodo, kažkaip nu, vaikščiojom panašioj teritorijoj ir kažką vis, kažkaip nušvietėm naujų kampų vienas kitam, bet kartu man regis, kad na, tai sunku galvoti apie kažkokį tašką, turbūt jis yra jausminis, kažkokį nuovargio jausmą ar jausmo sotumo kažkokio, bet man atrodo, čia svarbi dalis kad apie tai, kad na, prasmės vis tiek lieka kažkaip atvirais galais ir visada galima pratesti, nes man atrodo kartais žmonės labai nori išgręžti kažkokį tai vat aiškumą ar galutinumą pokalbį ir tai irgi savitai spazmuoti gali dialogą ir jo prasmes, tai kažkodėl vat tai mintis pradėjo suktis ir norėjusi pasidalinti net nežinau kam. Jo, tikrai man atrodo tos temos mūsų nebaigtinės ir mes ne vieną kartą tą akcentavom, kad nors tai skamba kaip nu, kažkokie pasakojimai, gal net kaip paskaitos, kai kurie mūsų dialogai su visokia informacija, bet tai yra tik gabalėlis to, ką galima paliesti, gabalėlis to, kas telpa tenais į 1,5, 2 ar 2,5 valandos, bet nu, tarkim, paimkim konfliktų temą, tai irgi buvo apie nesusikalbėjimą, bet su akcentu jau į konfliktą, tai čia mes irgi labai daug lietėm nesusikalbėjimo, bet tai vis tiek buvo su akcento į tai, kaip apskritai vyksta dialogai, bet nenuėjimą į kažkokį konfliktų nagrinėjimą. Tai tos temos vieną kitą papildo man ros ir aš net kažką galvoju apie tam tikrus sugrupavimus, tam tikrų mūsų podcastų, vat, kurie yra kažkokie mini testiniai tokie dalykai. Pavyzdžiui, kokia kognityvinė psichologija, tai bus tas podcastas apie dėmesį, apie atmintį ir dėmesys ir atmintis labai susiję dalykai, tai vat juos naudinga kartu paklausyti. Man atrodo ir kalbant apie dialogų temą, kurią šiandien lietame, vat, pavyzdžiui, konfliktų epizodas jisai gali būti naudingas ir papildyti kažką. Bet kalbant apie jausmą,
su kuriuo aš išeinu iš tų pokalbių nuolatos, tai aš beveik niekada neturiu jausmo, kad viską pasakiau. Turiu kartais jausmą, kad pasakiau tiek, kiek buvau pasiruošęs, su kuo buvau pats susipažinęs ruošdamasis, bet dažnai tie pokalbiai dar lieka kurį laiką ir vat man prieinamitis, aha, ir šitą dar buvo galima pasakyti ir tą, aha, ir kažkaip šito kampo nepaliečiau, bet tai jau ateina kaip jau kažkoks, na, galutinis produktas to mūsų įvykusio pokalbio, kuriame va, tas kažkokias galbūt ir asociacijas va, sužadino tai, kad aš su tavim kalbėjausi apie tą dalyką. Jo, ir tada įdomu tas, man atrodo, kad tai ir kalba tai, ką tu sakai apie tai, kad kai grįžta mums, aha, galėjau ir tą pasakyti, apie tą dialogams būdingą reiškinį, kad na, nėra niekada taško tame, kažkoks vis tik, visada yra kažkokios galimybės ir galima tas prasmes tęsti, plėsti ir man atrodo ta mintis kažkokia svarbi, kai mes nu, labai apibrėžiam kitokią nuomonę ir imam peštis dėl jos. Nu, žodžiu, kartojosi, man atrodo, šitoje vietoje. Dar ką nors nori pridėti? Nieko, dėkui, kad klausot, dėkui, kad remiat mus, kviečiam paremti, jeigu norit ir susitiksim kitose epizoduose. Dialoguose, dialogą remkit. Iki. Iki. Thank you.